Jesus lauksa, mēs visiem ir tūs. Labas vakaras, labai ačiū, labai dienot. Pas mūsų kas pirmą kartą? Ar yra kas pirmą kartą? Mes, trys, keturi, penki, šeši, va, praktiškai visi šiandien pirmą kartą. Šiandien, o kaip ir kiekvieną dieną. Mes visi čia būna, tai kviečiu kiekvieną dieną čia ateiti, nes nuo 12 valandos iki pavyzdžiui 14 būna čia pietus, o šitoj salėje kažkas yra gal ragavę, kas dar nėra ragavę, tai taip ir čia vyksta maitinimas. Žmonės valgo prasadą, tai pinimą dievo malonė maistas, to jis yra aukotas, visai kiti skonį. Tai jis teisyti kažkokie. Va, tai čia pas mus būna kiekvieną dieną. Su kuo mes pažįstame, nepažįstame, mano vardas Ananta Radas. Visi šiaip jūsų vadžino, dabar atsirado žmonės, kurie svetainė irgi vadinsis anantra.lt, gali ten užėti, ten bus talpinamos visus paskaitos, nes kai kurios paskaitos yra anksčiau skaitytos, kai kurios paskaitos skaito čia vienas, kitur kitas. Ne visi, aišku, mes galime matyti šeštadienis, ten yra ir bus sudėta iš šeštadienės paskaitos, jau reiškia, kurios surištos su šventraščiais dvasingumu. Tai galite irgi pasiklausyti, nes yra daug istorinių faktų. Šiaip turėtų jums irgi patikti, jeigu tik turi galimybę, gali pasiklausyti. Ir ten bus pastoviai papildoma. Toliau, tai šiandien mes tęsim tolimesnį pasakojimą apie žmogiškas savybes, kurias mes ten gali gerai girdėti. Ar ne, gerai, ne? Tęsim pasakom apie žmogiškas savybės, kurios yra mumise visos, tik tai sakoma miega. Tai va, kad mes prabūstume ir kad tos savybės išlystų iš mūsų, mes pirmiausiai turim žinoti, kokios yra tos žmogiškosios savybės pas mūsų įdėtos. Nes jeigu mes sugebėsim pažadinti tai, kas yra žmogiška, mes tik tada galėsim pajusti, kas yra laimė, kas yra džiaugsmas, kas yra amžinybė, kas yra žinojimas. Tai šiandien tema iš tų visų žmogiškųjų savybių jis kalba apie darbą. Va, šiandien mes pasiklausysim, kaip reikia dirbti, kaip nereikia dirbti, kas yra darbas, ką jis duoda, ką neduoda, prie ko tas didelis darbas priveda. Nes kaip ten bebūtų, mesgi visi norim dažniausiai dirbti. Visi, kai esam maži, norim užaugti ir dirbti savo kažką tokio, susikurti, turėti savo, būti nepriklausomą. Kiekvienas žmogaus noras. Paskui ilgai bedirbant, reiškia, ateina kitas noras. Kartais mažiau dirbti, kartais visai nebesinori dirbti. Taigi, prašom. Bet tūkstančiai ir milijonai žmonių dėl darbo patys, turbūt, mato, žinot, per televiziją mato, streikuoja net, ar ne? Kad sako, šaukia visi, daugi darbo, daugi darbo, daugi darbo. O daugis dar išėjai nenori dirbti. Yra ir kur žmonės nenori dirbti. Praigi, prašom. Čia dabar kėdučių trūksta tiesiog ant žemės ant kilimėlio. Irgi labai įdomu, reiškia, kojas jūs taip panarsite. Aišku, nelabai patogai man pačiam, kad jis būna taip dėdė, taip, kad jis nesisėda, bet ką padarysi? Reiškia, galima pasitikrinti, kiek mes lankstus dar esame. Arba kantrus, arba reikia ateiti dieną prieš tėvą ausinti vietą. Viskas labai tik jį iš vakarų. Ramiai. Arba išsipildyk į bažnyčių, žinot, savo vietą ten. Kažkas mūsų nėra, bet juokaujam, kad mes atsipalaiduotume. Tai va, šiandien kalbėsim apie darbą. Apie darbą. Dėl daugelis žmonių streikuoja, prašo to darbo. Kai kurie daugybė, jūs jaučiu, pas jūs čia ne vienas, pas mūsų yra šitoj salėj, kurie dirbat, bet nepatenkinti savo vietą. Man atrodo, taip svajom gavom darbą, yra ir atlyginimas. Kartais atlyginimas tenkina, bet darbo vieta netenkina. Pats darbo pobūdis netenkina. Kartais daugybė žmonių net nežino, kaip jie sako, nu, ką man dirbti, ką daryti, ko man būti, net nežino. Būna, kad žmonės yra amžiuje, sakym, jau 60 metų irgi abejoja, kur mano vieta, ką man reikia dirbti, kur neranda. Kai neranda žmogus, ką veikti gyvenime, jam labai neranda, nėra džiaugsmo, nėra laimės. Va, tas darbas, nu, tokia reiškia pridirmė, kuri arba mums suteikia laimę, arba nesuteikia laimės. Juk visi mes praktiškai 12 metų mokomės,
na, baigit. Paskui dar kokius net 6 ar 4 mokomės, matot, gaunasi labai daug, kad išmoktume kažką dirbti, kad kažkokią profesiją įgytume. Va, kad būtume kažkokio tai srities specialistai, kad galėtumėm gauti, taip vadinamą, pinigų ir nusipirkti saldonas, sūrąja prasme. Bet daugelis žmonių, ir kol maži, ir suaugę, ir kai baigia ne tą aukštą, ir net dirba ten 20, net 30 metų, iki 40-50, jaučia, kad jie neten. O ten, nu, kažko trūksta, reiškia. Kažko trūksta. Kažkas netenkina, nėra džiaugsmo. Tai kai, ką daryti, reiškia, kaip pasitenkinti, į ką kreiptis, kaip prašyti, ką čia tokio daryti. Tai kaip visada aš papasakosiu tokį pasakojimą, reiškia, apie Akbarą. Akbaras tai iš jau susakęs, jūs gal filmą matėte, čia nas demonstravo. Čia pas mus veikia dabar kinas, kas 2 savaitės turbūt bus, tai žiūrėkit skelbimus, ateikia tokie, nu, per televizorių tokių filmų nepamatysim, kurie atveria tą visą, nu, kitą akiratį. Akbaras buvo musulmono imperatorius, kuris buvo užkariavęs Indiją, bet jis laikomas, sakėme, gerbė rindus ir musulmonai, nes jis Indijos sienas praplėtė su vienijo. Jis buvo labai išmintingas karalius, kaip panašiai žydų buvo karalius Saliamonas. Ir Faridas, reiškia, tiksliau, Akbaras turėjo daug išminčių ir kartais važiuodavo pas tokį išminčių Faridą. Į kaimą tiesiog. Važiuodavo, žinot, išminčiai, kaip teisyklė, prie rūmų negyvena, į kažkur vienumoj, ten medituoja, meldžiasi, skaito šventraščius, bando suvokti to pasaulio, šito pasaulio dėsnius, dvasinio pasaulio dėsnius. Tai va, kars nuo karto Akbaras atvažiuodavo pas tą Faridą. O Faridas kaip paprastai gyveno savo lušnelį, neėjom ten kažkokių rūmų, reikia nieko, reiškia. Ką jis gaudavo, tą išdalydavo, bet kad jis nieko negautų, jam nedaug reikia. Iškis, natūraliai gyveno. Tai va, atvažiuoja vieną kartą imperatorius, va šitas karalius, Akbaras, pabūna pas Faridą, pasikalba jie ten visom temom ir išvažiuoja. O kaimiečiai kas nuo karto, žinot, žiūri, aha, visi turi, kaip ir pas mus atvažiuotų prezidentė, ne, pastoji, čia atvažinėtų. Ir visi galvoja, nu tai čia mėčiai visko duoda, arba, nu čia jie visko gali gauti. Taip pas žmonės susidaro įspūdis, nes galvoja, jeigu ten kažkur lankosi kažkoks viršesnis žmogus, tai automatiškai pilasi čia gerybės. Taip ir kaimiečiai, reiškia, žiūri, pas Faridą atvažiuoja vis tas Akbaras ir jiems, žinot, kaip galvoja, Faridas didelis žmogus, gali kažką pas imperatorių išprašyti. Ir jie ateina pas tą Faridą ir sako, klausyk, Faridai, sako, pas tave, va, tavo geriausias draugas praktiškai imperatorius, nu, viskas, pas tave tiek atvažiuoja, tai ir negali tu va paprašyti jo, kad jis mums pastatytų mokyklą, ligonį, mes, va, taip, kaip džiunglėse gyvenam, visiškai, reiškia, vargšai, pas tave pats imperatorius laikomas, negi tu negali, va, taip tarti žodžio, kad mes čia pa viską turėtume, nors bendruomenė turėtų. Faridai savo tik pamastė, bet kad, sako, man nieko nereikia, sako, tai tau nereikia, bet mums reikia, va, mums. Va, sako, eik pas imperatorių paprašyk. Bet, kad sako, aš niekad nesuprašęs, nieko šitai, nu, aš ne dėl to su imperatoriu draugauju, kad kažko prašyčiau. Mes taip bendraujam, nu, aš gerbiu kaip asmenybę, kaip imperatorių, jis mane gerbia kaip išminčių, mums to užtenko, mes vienas kitą užpildo, mums, nu, man nereikia ten kažkokio atvejo, dar nors, nu, sako, eik, tu prašyk. Bet aš nemoku prašyti. Nu, niekad nebuvo žmogus prašęs, suprantat. Mes dažniausiai prašom daug to, kano. Nu, sako, nu, nors susimilk, eik tada, nu, ir Faridai pagailu, galvoju, nu, eisiu, kažkaip prašysiu, net nežinau, kaip prašyti, bet eisiu, žinot, nu, ką mes privertė, va, jūs susirinktumėte, o man sakytumėte, eik ten kažkur, kur dingsi, ar ne, visi sako, nu, turi eiti, arba jau čia toj bendruomenėje gyvensi. Tai Faridas nueina pas imperatorių, sargybą, kaip visada prie durų, reiškimumą, viskas, bet žino, kad Faridas, reiškia, Akbaro ir artimas patarėjas, kad jie ten kas nukarto bendrauja, draugai. Sargybas sako, Akbaras meldžiasi, bet sako, kadangi tu jau toks jau artimas draugas, kaip ir dvasinį mokytojus, eik, praleidžiam tave. Ir Faridas praeina vieną sargybą, antrą, trečią, ateina į vidinį kiemą, ten Akbaras buvo pasitadęs savo rankomis šventyklą. Net įdėlė pats susimūrė, jis matot imperatorius, bet pats susimūrė, tai kas šventais norėjo kaip ir dievo namus pasidaryti pats. Ir jis ten vidui meldžiasi, garsiai šaukia, kartuoja mantras, reiškia, šaukia. Ir galėka jau viską, reiškia, jau sukalbėjo. Tiesiog mantras garsiai, jis nemato, kad atėjo, reiškia, ten laikteliais palypės laukia, reiškia, Faridas klausosi,
nejaučia, tik jis įsijautęs, reiškia, taip nuoširdžiai su Dievu šnekasi, kad nieko nemato, nieko nejaučia. Ir galia sako, reiškia, Akbaras, kaip pabaigė jau tą maldą, Viešpatė sako, apsaugok mano karalystę, reiškia, kad mane joks priešas neužpultų. Viešpatė sako, padidink mano turtus, kad aš būčiau turtingas. Viešpatė sako, duok man sveikatos. Taip šaukia garsiai. Klausosi apačiu, reiškia, Faridas, kai garsiai taip jau paprašė. Žinoma, jis įsuko, jinai natyliai, žinoja, kad negirdėtų, taip jau tukai slepa. Ir Akbaras baigė, taip apsižvalgo, kažką išgirdo, žiūri, taip, aha. Faridas eina, sako, ei, kas tave įleido? Ir paskui sako, palauk, palauk, kur bėgė šitai, nu, tai ateik, reiškia, nu, tai buvo atėjęs, dabar išeini iš šventyklos, praeikit, prašau, praeikit, praeikit, jūsų laukia, matot, nes nepasakai pačią įdomiausią. Va, sėsi kažkur. Sako, teik čia, kur tu pabėgė? Faridas sako, ką aš eisiu pas tave, sako. Aš galvojau, sako, atėjau pas turtingą, reiškia, pas patį karalių, pas patį imperatorių, toks pats vargšas, sako, kaip ir aš. Tu irgi, sako, visko Dievo prašai. Daug to, daug ką nori, reiškia, daug trečio, sako. Tai sako, aš pats galiu paprašyti, ką man tavo, sako, tarpininkų reikia. Va, nu, tipo, įsivaizduoju, tipo, pats šakas, pats imperatorius prašo Dievo, Faridas galvoju, kam aš prašysiu imperatorius, ką iš čia duosi, pats nieko neturi. Aš pats galiu Dievo prašyti. Daug reiškia kaimo ligoninės, daug dar kažkur, va. Tai po mirties, ką reiškia, palikūnis rado, čia baras užrašė. Jis ir taip rašininkus turėjo, bet savo ranką užrašė, sako. Po šito posūrio, kai aš pabendravau su šito Faridu, aš supratau savo, kad žmogui visada yra mažai. Žmogus prašo ir Dievų šiaip, noriu to, noriu ono, noriu to, noriu ono. Ir kas iš to, kad aš sako, matot, buvau pats imperatorius. Matau, ko jis prašo, jis viską turėjo. Prašo, padidink mano sienos, aš noriu didesnę valstybę. Daug man turtų, daug man sveikatos, matot. Nors viską turėjo, pasirodo, daugiau už jį niekas negalėjo turėti karalystę, matot. Ir Faridas teisingai suprato savo tokį didžiausias subagas. Prašai, nors visko turi. Visko turi, bet šauki daug dar. Tai va, esmė tokia, kad mes iš esmės viską turim. Jeigu tai pasižiūrė kiekvieną dieną, ar mes nieko neturim. Kas iš jūsų gatvėje miega? Niekas. Matot. Ar kas iš visų nieko neturi gyvenimą ką veikti? Ne, vis tiek turim kažką. Matot, jeigu mūsų tokia žmogiška prigimtis, mes taip į tą materialią liūną, tai čia pakliūnam, kad mums atrodo, reikia dirbti, reikia dirbti, reikia dirbti, jeigu nedirbsiu, viskas bus. Ir jeigu biškutį kažkokio dar sudarbo problemos, sudarbamos, pas mus panika kyla, kad viskas, jau nebus gyvenimo, nebus laimės. Šventraščiai iš vis, Prabhupada sako, tas, kuris dirba dieną naktį, yra asilas. Asilas. Visiškas, tai reiškia, nes tik asilas labai daug dirba. Aš pastoviu jums sakau, tam, kur nu, labai beprotiškai, žmogui reikia dirbti, taip. Ekonominė veikla yra numatyta, reiškia, paros laike. Bet reikia tiek dirbti, kad nu, išlaikyti save. Išlaikyti save, išlaikyti tą šeimą, bet nedaugintų turtų, kad aš vis daugiau ir daugiau ir daugiau. Va. Tik asilas yra visiškas beprotis gyvulys, kurį vilioja, reiškia, su morka. Indijoje, jeigu kažkas buvo ar bus, pamatysi, reiškia, kiek asilas paneša. Ten ne vienas neša, reiškia, tu yra varovas, kaip tais ir jie turi kokius 4 asilus. Jos priveda, prikrauna, jiems plytų labai daug. Asilas vos pastoja, bet kadangi jis nesuboja, stovi, reiškia, prikrauna tiek. Į priekį praeina varovas ir asilui rodo morką. Ir asilas tuk, reiškia, varovas traukiasi, tai paina iki objektų. Ir asilas atneša. Tada nukrauna nuo tų visos jų tas plytas. Varovas atsisuėda, jau parjoja. Ir vėl prigriauna, vėl morką rodo. Ir taip pat pirmin atgal, visą dieną. Nu, vakare gal duoda kažkaip pavalgyti tam asilui. Tai mes dažnai taip dirbam. Tai 3-4 etatai, kai mes nežinom kam, dėl ko dirbam, dėl karjeros, matot, dėl kažkokių turtų įsivaizduojamų darkomus, pervargstam dažnai. Būnam nelaimingi. Tai šiandien aš vartu iš šitoj temo ir noriu atskleisti, kiek mums reikia dirbti, kiek nereikia dirbti. Kaip susirga mūsų psichika, kaip susirga protas ir intelektas dėl to, kad mes beprotiškai dirbam. Tai va, ką sako Ajurveda ir šventraščiai visus. Sako, jeigu mes dedame bereikalingas pastangas savo darbe, tai dėl visų tų pastangų, jeigu bereikalingas, per didelės, visada ateis kančia. Visada kančia. Bereikalingos pastangos, kai mes dieną naktį galvojam, kaip uždirbti pinigus, nedirbti, o pinigus uždirbti. Mums tai išvysto gopšumą. Savybė tokia atsiranda. Kaip žmogus atsiranda gopšumą, gopšumas atsiranda, jeigu jis tik galvoja vieną dieną naktį apie pinigus,
pas jį automatiškai gali, reiškia, suvešėti vėžinės ląstelės. Iš kur vėžys? Dažnai iš to, kad žmogus tai nereiškia, kad jis ten, kaip jau mes žiūrėtume, blogas, kažką turi žudyti, dar nors. Pas jį dieną naktį sėdė mintis ten, daugiau kažko, daugiau kažko. Kažkas turi, aš neturiu, reiškia, įsidokit, jis negali paleisti tos minties. Ir pas jį pasipada, reiškia, tas grybas, taip sakykime, vėžys atsiranda. Sužydėja, suvešėja ir žmogų taip sugraužia. Žmogus pats susigraužia. Jis gali mums atrodyti visai normalus, visai geras, bet mesgi žmogaus minčių neskaitom. Visgi nematom, kiek jisai ten viduje pergyvena, kad kažko neturi. O jis nori turėti. Nors ir jis apsieitų puikiausiai, bet to, ko neturi. Nes dažnai prisimąsto ir mato žmogus, ką kiti turi. Žmonės dažnai pavydė. Aha, tas daugiau turi, tas lygiai daugiau uždirbęs, tas gražiau apsirengia, tas geresnė mašina, tas gali kažkur nuvažiuoti pailsėti, tas dar kažko gali. Prašom, praeikit va. Čia yra dar vietų labai daug. Porašyti. Jeigu yra tikrų jogų, galite į orą pakilti, tu vietos laisvės. Ar nėra? O taip seniai būdavo. Va, yra kelimėlis, gal darėjai kelimėlis. Sakoma, kai žmoguje įsivysto gobšumas, kai žmogaus pagrindinis tikslas tampa tik tai darbas, kad reikia dirbti ir dirbti, susirga, reiškia, intelektas. Intelektas pa žmogus susirga. To pasekoje, kai susirga pa žmogų intelektą, žmogus pradeda švaistyti savo laiką. Švaistyti reiškia, jis nebeskiria to laiko savęs pažinimui. Nebeskiria. O žmogui pirmiausia reikia iš viso gyvenimo uždavinys žmogus yra pažinti save, suvokti, kas aš esu ir kaip man būti laimingu. O dažnai žmonės kaip galvoja, reikia turto, tada būsiu laimingu. O to turto neįmanoma, reiškia, pasiekti. Sakoma, kiek žmogus daugiau uždirba, tiek jis daugiau išleidžia. O čia pagrindinė taisyklė, suvokime. Kiek daugiau uždirba, tiek daugiau išleidžia. Nes nebereikia intelektas. Jis viskas yra atjungtas, veikia tik protas, kad man atrodo, aš daugiau uždirbsiu, daugiau turėsiu, galėsiu atsidėti, būsiu laimingas. Aš turėsiu. Matot, žmogus nebegyvena čia ir dabar, jis gyvena tik ateityje. Ateitimi reiškia, jis filosofuoja, kad bus milijonas. Ir daugelis nepasiekia to milijono, neįmanoma. O jeigu pasiekia, atsiranda, reiškia, milijonas ir 100 000 išlaidų. Taip jau yra. Nes tu nepasilieki prie to, reiškia, nebegyveni, nesitenkini, ko turėjai anksčiau. Tu nori automatiškai, kai tavo statusas kyla, daugiau pinigų uždirbi, tu daugiau turi išlaidų. Tau norisi kaip geresnės mašinos. Nes atrodo, nu, čia aš jau gaunu, čia visi tokie su tokio mažiu, aš įsiskirsiu mašiną. Tau norisi gražesnių rūbų, automatiškai. Tau norisi, reiškia, namo kitokio, kad, nu, ten, be namo viduje dar rengti, kad komfortu, ten komfortai bus. Ten žmonės kaip prisigalvoja, 4 vonės, mėgamulkelis, dar kažko, tai, nes tai reikia. Automatiškai matote visur daugiau išlaidų. Žmogus nori kažkur jau vis toliau skristi, dar kažkur išleisti, nori vis brangesnių gėrimų alkoholį nusipirkti. Na, ar prieš kalėdas, ar prieš naujus metus, ar taip prieš kokią šventę, pamažiūrėkit, ką visi perka. Visi dar, jeigu kažkokio brangesnio nusipirka, dar jie taip nedėsi maišą, taip nežaisi rankose, kad kažkas matytų, taip aš mačiau. Taip, specialiai net pakeli, čia net taip veša, nes nu tai brangu. Jeigu jų butelis kainuoja alkoholį, koks 100 000, o, iš kažkas labai kietas, ne, žiūrėkit, kursai, aš galvoju, ką gersiu, jūs gersite ten už 20 000, už 10. Žmogus nors tiek pasidžiuoja viduje, ego reiškia patenkina, va, pas mane po 100, gal 200 taip. Kažkas matė specialiai pagamintą dėl pačių durniausių tokie būtų. Dėl pačių durniausių reiškia, tai pagamino, nes jis kažkas nusipirks taip neš kaip vaiką. Kažkas blokio, reiškia, va, toks butelis. Paskui, kai išgers, dar jis tą butelį pasiliks. Iškirs kažkur pastatys kampe ar taip, va, čia, kad matytų, kad jis tokį išgėrė. Reiškia, su kažkuo, kad jis galėjo tokį nupirkti, ten kokinuoja 300, 400, 500. Čia toks kietas, aš išgėriau tą, gal ne vienas, bet va, nesvarbu. O kitas gal ir neišgėrė, jis matė, kažkas išmetė, parsinešė. Jis galvos, kad pamatys kažkas ir pašlovins, nes nu, pamatys, kad tokį žmogus išgėrė, o, ne tai laikys, kad ten alkoholis, ne, bet sakys, kiek jis turtingas, kiek jis svoris visuomenė yra, tokį butelį išgėrė, iš kitų alkoholio. Va tai prasideda visi to, supranta, visiškai beprotybė, visiškai. Kai atsiranda daugiau turto, man jūs jau atrodysi tokie menki, aš nebenorysiu su jumis draugauti. Nes jūs, kas jūs tokie? Kokie man nauda iš jūsų? Ką jūs galite man duoti? Automatiškai viskas,
Žmogų atina puikybė, nebenori jisai, reiškia, žiūrėti tos paprastus žmonės, viskas jam. Aš noriu tik ten, reiškia, brangesnių gydytojų, brangesnių advokato, brangesnių darbą, visko, viskas. Ego auga. Kai ego auga, automatiškai su ego atina dar noras, dar daugiau užlipti už ko. Ir taip žmogus, reiškia, daro klaidą po klaidos, dirba vis daugiau, visko, nieko nebelieka, ten jokio intelekto. Toliau, reiškia, sakoma, priklausomai nuo to, kokį gyvenimo tikslą žmogus pasirinko, reiškia, koks tikslas gyvenimo užėmė, taip pas jį vystosi intelektas. Jeigu žmogaus gyvenimo tikslas uždirbti pinigus, reiškia, pas jį visiškai intelektas nesivysto, absoliučiai, intelektas susirga. Jeigu žmogaus gyvenimo tikslas uždirbti pinigus, viskas, intelektas susirga. Ir, sako, jeigu žmogaus tikslas uždirbti pinigus, atsiranda intelekto lygos stadijos, kurios reiškia, kad žmogus dės daugiau pastangų, negu reikia jų dėti gyvenimą. Dės daugiau pastangų, reiškia, darbui, negu jų reikia. Tai pirmoji stadija būtų, reiškia, intelekto lygos varginantis darbas. Mes galim iš karto pajausti, ar mūsų darbas varginantis ar ne. Jeigu mūsų darbas varginantis, viskas, reiškia, mūsų intelektas jau pradės sirgti. Antra stadija būtų nuovargis. Jeigu mes pavargstam nuo darbo, mūsų intelektas serga. Trečia stadija, nusivylimas. Nusivyliam darbo, aš paskui, jeigu spėsim, paaiškinsiu. Nusivyliam darbo. Toliau baimė atsiranda, kai mes dirbam. Da, baimė. Ir penkta stadija yra degradacija. Va, dirbam, ir galiausiai gyvenimo eigoje, su kažkuriais metais, kai mums kartais būna 30, 50, 60, ateina visiška degradacija. Žmonės prasigeria, kaip sako, prasirūko, nieko netenka, visiškai, sugadina sveikatą. Ir dažnai sako, žmonės gi sako, kaip dirbu kaip arklys, ne, nieko nematau, nei šviesios dienos, nieko, girdėjau tokį posakį, ne, viskas, sako, kuprą susimečiau, dar kažkaip, rankos susikilo, liežuvis ištysis iki kelio, ne, dantis išmėčiu, viską pradau, plaukai iškirto, nu va, kas aš. Tai va, čia reikia, reiškia, susirgo intelektas ir žmogus degradavo, nieko jis nepasiekė, gyvenimas tuščias, nesvarbu, kokias jis pilis pasistatė, ką ten, kaip rūbais kokiais apsirengęs, arba kokių žiedų turi, kur išvažiuoja, visiškai nereiškia, gyvenimas tuščiai pragyventas. Tai šita klasifikacija, kur aš įvardėjau, reiškia, rodo, kaip degraduoja mūsų sąmonė. Va čia visas yra sąmonės degradacija. Pirmiausia, matot, sakiau, varginantis darbas, paskui nuvargstam, paskui nusiviliam, paskui diena baimė, paskui visiškai degraduojam. Taip mūsų sąmonės degradacija. Ne tai, kad jinai prasiplečia iš aukštėje, mes kažkaip daugiau matom, jaučiam, ne, atvirkščiai mes degraduojam. Ir suvokit, va tą užsirašykit visiems amžiams ir visiems paaiškinkit ir savo žinokit, kaip ir aš savo žinau, kad jeigu žmogus taip gyvena, bet kuris materialistas, kuris nekelia savo aukštesnių siekių, jo laukia va šitą klasifikaciją. Kiekvieno žmogaus, kuris savo gyvenimui pastato tikslą, kad uždirbti pinigų reikia. Jeigu aš uždirbsiu pinigų, su laimingės, nes jeigu jis taip mato, masto ir mano, tai jo visus tos stadijos laukia. Jis labai daug dirbs, nuvargs tam darbe, nusivils, nes džiaugsmo jis negaus. Galiausiai atsiras baimė dėl ateities, dėl sveikatos, dėl kitų motyvų, ir galiausiai degraduos. Viskas. Tai pirma stadija būtų, apie varginantį darbą pasakosiu. Eina Akbaras vieną kartą laukų, apžiūri savo valtas. Ir žiūrim, kaip darbininkai, reiškia, dirba kaip ir visi, žinot, vienur vergai, kitur laisvai samdomi. O ten buvo statoma didžiulė šventykla, toks užmojis buvo. Ir žiūri, atvažiuoja pirmas, reiškia, žmogus su karučiu, reiškia, visas prakaituotas, purvinas, toksai, žinot, toks važiuoja. Akbaras sako, blauk, kur važiuoji, va, vežu, ką čia veži, ką, akmenys vežu, sako, o kam veži, o kur man dingt, sako, va, kur dingt, sako, va, reikia dirbti.
Reikia dirbti, va, pastatė, dirbti, akmenys vežiuoja. Kaip tau tas darbas, sako, neklausk. Nu, kas tu durnė, sako, nu, jis nebeskeli, žinot, jo žmogus, kai būna kartais nervina visokie viršininkai, dar kažkas, jis nieko nebenori matyti. Dink iš akių, aš nuoju akmenys vežti, nu, man reikia vežti tai. Jis sako, aš imperatorius, koks man skirtumas tu, ką kad imperatorius, nu, va, man nesvaru, aš akmenys vežu. Nu, vežk, sako, vežk. Nu, vežk, antras važiuoja, toks jau reiškia, biški. Biški reiškia linksmesnis toksai viskas jau, bet irgi toks prakaituotas viskas, užsivaro. Palauk, sako, kur tu važiuoji, sako, va ką, tai ką čia sako darai, imperatorius klausia, ką tu čia darai, pinigus darau, kokius pinigus. Nu va, šeima yra, kaip ir mes, vaikai, namą reik pasistatyti, va ir dirbu, sako, nu ryto iki vakaro, vežiuoju akmenis, gaunu pinigų ir viskas, stadau tuose namuose, va, dirbu, dėl pinigų, trečias važiuoja. Ką tu čia, sako, darai? Ką tu čia turi? Veiki? Sako, šventyklą statau. Sako, šventyklą. Jis nesako, kad akmenys vežu. Ta pat akmenį vežu. Kad aš ten varau dėl pinigų, sako, šventyklą statau. Jis šventyklas pravažiavo. Va, imperatorius sako, mes ten šventyklą statom. Tai tik trečias supranta, ką jis daro, koks prasmingas jo darbas. Nes dažnai mes nesuvokiam, reiškia, ką mes veikiam. Man atrodo, kad reikia va, dirbti, būtinai dirbti, uždirbti pinigų, ir tada mes būsim laimingi. Ir mes net nesusimastom, kokią veiklą atliekam, kiek ta veikla kam naudinga, kiek jinai man pačiam žalinga, ar dar kažkas taip. Ar jau tai iš vis sako, kad negalima pradėti jokio darbo, net imtis, jeigu tas darbas neneša visom gyvom būtybėm gėrį. Jeigu jis neteikia kažkam gėrio, tokio darbo net negalima pradėti. Nes tas darbas, iš to darbo mes susilauksim. Karmiškų rezultatų, reiškia, reiks atsakyti. Ne tik, kad mes čia atvargstam ir taip vargstam, prakaituojam, ten nežinau, ką daro, bet dar turėsim kitą bausmę už tai, ką mes darėm. Galbūt neteisingai, tas mūsų darbas, sakykim, kenkia kitom gyvom būtybėm. Tai va, kas liečia, reiškia, darbą. Daugelis žmonių sunkiai dirba vien dėl to, kad tikrai įsitikinę, ir ypač stebėdami tos žmonės, kurie turi daugiau pinigų, kurie savo gali leisti, ten kažką nusipirkti, išvažiuoti, nu, atrodyti geros formos būti ar ne, turėti gražius namus. Jie atrodo, kad jie irgi taip ten dirbo paprastai, susikrovė tuos pinigus ir jie irgi taip pat svajoja. Mato kažką, nes šitai mato tą miestę mūsų ar mūsų valstybę, arba bendrai pasaulį, šalia egzistuoja ir turtas, ir neturtas. Viskas yra šalia. Viena naktis, šaltis, karštis, ar ne. Nu viskas gėris, blogis. Karas tai ką, grožis ir negrožis, viskas šalia. Tai va ir šalia mes, jeigu to nematytume, mes nežinotumėm. Taip bent dar prieš 30 metų tarybų sąjungoje nebūtų labai taip socialinių grupių, kurios labai skirtusi. Žmonės buvo maždaug vienuodė, tai ten tarp jų buvo irgi, kurie iškildavo dar kažkur. Bet taip daugiau buvo prispausta visų sąmonė, visus išlaikė, taip nerodė. Net į užsienį neleisdavo išvažiuoti, kad žmonės nepamatytų tokio gyvenimo. Kad tam gali labai turtingų būti, gali ir savo dirbti, nedirbti. Buvo visi tokie, kaip robotai, visi turėdavo darbą, net jeigu nedirbdavo, bausdavo, gaudytavo, klausdavo, kodėl nedirbi. Tokia sistema priverstinai įdarbindavo, net buvo tokia sistema visai nesenai čia. Mūsų kita karta yra, kuri puikiai tą pamina. Tai va, o dabar nėra to. Dabar mes patys dažniausiai puolame, ieškome to darbo. Bet už tą darbą, matot, kadangi kaliamžyje viskas yra eksploatuojama. Sakoma, kad teisybės nebus. Vienintelė šiaip, kas yra, turėtų būti dar šiek tiek egzistuoja teisybė, nes visa kita yra jau dingia kitose jugose, kitose amžiuose. Bet jau tos teisybė dabar irgi jos kaip ir nebėra. Viskas sąlygota. Ir man atrodo, kad mes už tą darbą turim gauti. Daugybė žmonių, žiūrėkit, kiek yra apgaunami, jos išvažia į ūsienį. Čia kiek prižada, jos nuveža, ten net neduoda darbą apgauna. Daugybė žmonių čia dirba, bet jiems neišmoka atlyginimo. Daugybė žmonių dirba, neša. Į bankus pinigus deda, jie bankrutuoja, ne. Viskas, dabar klausimas, iš visko galima pasitikėti, matot kaip. Ar nieko, iš labai sudėtinga. Žmogus, ar kuo pasitikėti, į bažnyčią jis bijo, klebonų nepasitikė, nieko nepasitikė. Viskas, jis bando savim pasitikėti, bet savim irgi neįmanom pasitikėti. Žmogus, nu, nėra ta būtybė, kuri gali tik remti savimi. Ateina nusivylimas, jeigu nėra žinojimo. Tai. Žmogus iš karto, iš pat pradžių turi suvokti, kad šitam pasaulyje visada bus vargšai ir turtingi. Ir nereikia galvoti, kad ten turtingi žmonės būtinai yra blogi. Reikia suvokti ir matyti tiesą, kodėl yra turtingi ir kodėl yra vargšai.
Vedos sako, kad egzistuoja karmos įstatymas. Jeigu aš šiame gyvenime niekam neaukoju, jeigu aš esu labai gobšus, su nieko nesidalinu, gyvenu savo, aš kitą gyvenimą tikrai neturėsiu pinigų. Taip apsiverčia likimas, duoda išbandyti kitą gyvenimą, pažinti tą neturtą, kad aš susimastyčiau, kad čia man niekas nepriklauso. Nes jeigu aš esu gobšus, aš savo tempiu viską į namus, aš prisirišu. Aš net ramiai negalėsiu palikti šito kūno, negalėsiu net atsitraukti nuo savo namų, nuo savo šeimos, nuo pinigų paslėptų nuo banko, negalėsiu po mirties net atsitraukti. Aš nežinau, kiek jūs turbūt ir skaitėt, ir galite internete pamatyti, yra knygų prileista, kaip gyvenimas po mirties, bet aš jau savo praktikų ir susitinku su žmonėmis, kurių išeina artimieji. Tai nežinau, beje, kas antras kalba, kad jam sapnuojasi, matosi artimieji. Reiškia, niekur neišeina, jie grįžta į tuos namus, jie prisirišia čia, jiems sunku palikti. Tai stokit, kaip sunku palikti turtingam šitą žemę, šitą pasaulį. Jeigu jis visą amžių dirba, visą amžių kaupė, slėpė tas skurdą, reiškia, kasė, tenais dar kažkaip galvojo, kam netituoti, jis negali iš vis išeiti. Jis prisirišęs ir jis žiūri, kurio pinigai, kurio auksas, dar kažkur, suprantam, viskas, jis dreba dėl tų pinigų. Nes jis, jo, kur protas, ten aš esu. Reikia taip suvokti. Apie ką aš galvoju, aš toks esu, apie ką aš mastau, aš ten einu. Tai va, jeigu žmogus tik galvoja apie pinigus, reiškia, jis natramėje gali palikti gyvenimą. Ir karmos dėsnis sako, kad jeigu žmogus sunkiai dirba, jis su nieko nesidalina, reiškia, kitą gyvenimą jisai atvirkščiai bus visiškai vargšas, nieko negaus. Jeigu jis nešilpia, niekam neaukoja, jeigu su pašypa, aš esu turtingas ir su pašypa žiūriu į tos, kurie prašo vargšus, dar kažkur. Man kitą gyvenimą atvirs taip, kad aš turėsiu išbandyti tą skonį, pajausti. Pas mane turės atsirasti atgaila, supratimas, reiškia, ir turi atsiverti širdis. Kitaip aš vėl kitą gyvenimą, jeigu aš to nesuprantu, keikiu visus, kad pasaulis ne visus, kitą gyvenimą man dar sunkesnė kusdalė. Ir aš turėsiu taip paeiti, tikinti, kol atsiversiu, suprasiu, kad aš esu pats kaltas, ne kiti žmonės, kad aš ten neturiu. Čia toks karmos dėsnis. Ir aišku, gaila tų žmonių, kurie, kaip sakau, nesupranta tų dėsnių. Beviltiškai ir daug dirba. Toliau, sakoma, jeigu norint išsivaduoti iš to skurdo, yra tik vienas kelias. Bet jeigu žmogus neturi darbo, jeigu žmogus yra visiškai, sakėjim, nieko neturi, nors taip ir nebūna, vis tiek kiekvienas turi kažkokį tai stogą virš galvos, galima visiškai dar karmą pataisyti savo likimą šiam gyvenime. Yra labai paprastas metodas, labai daug nieko nereikia. Sakoma, reikia tik tai pradėti gyventi dėl kitų. Jeigu žmogus pradėtų daryti kažkam gero, kaip daryti gero? Paprastas elementas, gali net ir šiais laikais eiti savanoriauti. Bet kur? Nežinau, kiek pas mus jau ateina žmonių, kiek padeda, sakykime, ten čia gyvena, arba šiaip ateina, reiškia, ir iš miesto. Labai paprastai, yra visokiausių visuomeninių organizacijų, kurios rūpinasi kitų žmonių gėrių. Ir samariečiai, ir ten kiti labdaros kažkokie fondai, Raudonas Kryžius, sakykime, mūsų buvo visa sistema. Reiškia, kai rūpinėsi kitais žmonėmis, juos maitini, juos aplankai, reiškia, jiems padedi. Jeigu žmogus ateina čia išplauna salę, jeigu išplauna koridorių, jeigu išplauna laiptinę, jeigu jisai vargšų išdalina, sakykime, maistą, viskas įsukoja savo laiką, reiškia, stengiasi dėl vargšų dar kažkur, teisius jo karma. Jis viduje atsiranda atjauta, supratimas, valosi širdis, valosi purvas. Ir kas įvyksta? Kiti mato, kad jis kažkoks geras žmogus. Kai geras žmogus, visi tai kaip aplinkiniai tampa jo draugais. Visi nori irgi tokiam žmogui padėti, automatiškai. Nes čia kažkoks geras žmogus, o geras žmogus yra pati geriausia savybė. Su tokiu žmogumi visi jau nori bendrauti, nes jis kaip ir spindi meilę, va, dalinasi gėriui, sukoja savo laiką, patarė, ten pabūna, dar kažkur. Viskas, kai atsiranda draugų, automatiškai tokiam žmogui atina viskas. Draugai gali darbą parūpinti, draugai parūpins, kur gyventi, draugai pasirūpins, kai jis sens, draugai pasirūpins, kai jis sirgs. Negalima sakyti, kad yra tik vien blogi draugai, yra ir geri draugai. Atitinkamai mes turim tuos draugus pagal savo sąmonės lygį. Tai va vienintelis būdas valytis arba tapti turtingu, reikia pradėti gyventi dėl kitų. Jeigu dėl savęs nieko nebus, susidaro tas ratas ir kaip atvirkščiai pas mus nebus pinigų. Čankie panditas senovės išminčius sakė, reiškia, labai paprastai, kad darbštus negali būti vargšas. Jeigu žmogus darbštus, jis negali būti vargšas. Pas jį viskas ateis. Tik mums reikia suvokti, kad iš gyvenimo reikia imti tiek, kiek mums reikia. Kad nereikia net trupučio daugiau. Jeigu mes imam nors kiek daugiau savo, tai tas imimas savo pagimtų kančią. Ir taip ratas tampa užburtas.
Tai va, mes gyvenkim tiek, kiek reikia mums patiems. Nereikia daugiau, negu reikia. Iš tas laimės net neš. Ir sakoma, kad darbštus žmogus, geras žmogus visada turės mėgstamą darbą. Kad jis neis dirbti ten, kur jam nepatinka, kur jam bus kančia. Tai va, iš esmės laimė turi būti ir laimė ateina, jeigu mes randam mėgstamą darbą. Dar ką sako šventrašiai? Šventrašiai labai paprastai sako, jeigu mes einame dirbti dėl pinigų, mes niekada nebūsim laimingi. Jeigu mes taip formuojam savo, einu dirbti dėl pinigų, kad turėčiau pinigų, laimės niekada nebus. Jeigu mes einame dirbti, kad dirbti, tada viskas susitvarkys. Praigit, va, yra kilimėlė, prašau. Tai tokia sistema. Kartais, aišku, žmogus gali tapti vargšu pagal savo įstikinimus. Kaip gali tapti? Labai paprastai. Vienuolėje asketai, sanjasi, atsiskiria, reiškia, nuo pasaulio. Jie savo norų įsižada tų turtų. Tačiau visų jų kita sąmonė. Jeigu tai fiziškai pasižiūrėjus, jie neturi namų, ten, neturi tų rūbų, tokių kaip mes klasikinių ar ne, neturi mašinų, neturi nieko, visko įsižada taip materialiai. Nes jiems sunku ir suvokti, kaip jie gali pragyventi, kaip jie ten gali praegzistuoti, atrodo, kur jiems nusiprausti, dar iš vis kaip ką jie valgyti, kaip ten pensija, dar kažkas mūsų protų reiškia sunkiai suvokiama. Bet tokie žmonės, jeigu mes juos vertinam, kad jie vargšai nieko neturi, arba ten silpno proto, kaip jie čia gyvena, nenormaliai, tai mes visiškai save apgaunam. Žmonės, kurie atsižada savo norą, jie, nu, kaip ir priima teisingiausią sprendimą gyvenime, jie jau suvaldo savo jūsles. Jiem užtenka, ką turi, jie skiria savo, visą laiką tą, ką mes tarkim dirbam, savo realizacijai, savęs pažinimui. Jie tenkinasi tu, ką turi. Ir tai nereiškia, kad jie nelaimingi ar vargšai. Jie šimtus kartų kartais dažnai būna, dažniausiai būna, kai jis jau toks žmogus tokiu keliu nueina, jie atgauna visą pasitenkinimą iš vidaus. Didinis džiaugsmas yra pats nuostabiausias džiaugsmas. Kai super siela paramatma iš vidaus žmogui teikia, reiškia, šilumą, šviesą, žinojimą, meilę, ramybę. Mes, kai lakstume kiekvieną dieną, kaip taisyklė ramybės niekada nebus. Mes jaudrinti, baugus, dar kažkur, reiškia, neramus, atrodo, čia tas, ta, nespėsiu, viskas. Ramiai neužmiega, daugybė žmonių ramiai neužmiega. Reikia migdomųjų, reikia po valandą dvi vartysis lovoj, kitiem reikia prisigerti, kitiem naktį reikia atsikelti privalgyti. Jis neužmiega įvairiai. Įvairiai būna žmonių, sako, viena pacientė turėjau. Sako, aš taip pavargstu, bet naktį, sako, jaučiu ir galvoju, aš sapnuoju ir nesapnuoju. Aš sakau, ką jūs ten sapnuojate ir nesapnuojate. Tai ir aš pats pati sako, nesupratau kelis kartus, aš sapnuoju, nesapnuoju. Bet sako, vieną naktį prabundu, kad lipu ant aukšto namo, su peiliu rankoje. Sako, ir galvoju, sapnuoju, nesapnuoju. Sako, kaip pasitikrinti, nepasitikrinti. Sako, užlipu ant viršus, atsipjaunu paltį lašinį, nulipu ir valgau. Valgo, sako, artino vyras, sako, ką čia darai? Ir šviesą įjungia, sako, supratau, kad aš valgau tikrai lašinį. Sako, kelis kartus taip kartojusi. Galvojau, sako, kad lunatikė, pasirodo, ne lunatikė. Tai protas neramus dėl gyvenimo, taip žmogus susimaišė, kad matot, kaip žmogus nerimas savo nugalį dažnai, valgydamas. Daugiau žmonių, kurie, sakym, kapchėjai arba vatos arba kiti, kur sveikata sutrinka, reiškia, jie daug valgo. Dėl kogų valgo, kai žmogus pavalgo, jis pasunkėja. Kai žmogus nevalgo, jisai lengvas, skraido, ir tas protas neramus, va nežino pausinti. Privalgo žmogus, viskas sėdė. Iš daugybės žmonių, kurie neramiai gyvena, pagrindinis užsiėmimas yra valgymas. Jis valgo ir valgo, valgo ir valgo. Ten kiša ir kiša, žinot, kaip mašina tokia, malimo yra. Tai va, ten kiša, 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 kiša. Tai čia viskas dėl to neramaus ir įtemto darbo. Toliau, antra stadija. Nuovargis. Sakoma, jeigu darbas neteikia pasitenkinimo, ką norim darykim, reiškia, nesuteiks džiaugsmų. Vienas turtuolis, norinamas pasižiūrėti, reiškia, kaip veikia pinigai, visą kitą atliko daug eksperimentą. Jis pasikviečia vieną bedarbį ir sako, ateik. Bedarbis ateina savo ką? Nori darbą? Nori.
Va, matai, sako, medžiai, stovi medžiai, matau, va, kirvis, sako. Eik, nukirski, valandą, sako, gausi po 300 dolerių. O, man normaliai, valandą po 300, reiškia, nesvarbu ten. Kaip nukirsti, pasako, tuos jūs turi nukirsti, bet, sako, turi kirsti, nes aš man visus supentinu. Su dvimu dalim. Eik, sako, kirsk, už valandą aš tau moku po 300 dolerių. O, galvoju, gerai, 300 dolerių normaliai, nu, užskirtumas. Pakaposiu. Ir eina duoda. Duoda. Už valandą sutieną metą kirvi, sako, pats įkirsti. Kaip, sako, tau, nu, ką, sako, pavargau. Imk, sako, tau už valandą po 1000. A, mažai? Imk 2000. Gerai. Eina dar, ateina už 15 minučių, kai metą kirvi. Sako, eik pats ir kapok, sako, tai kas nutiko? Va, tau, po 2000 moku už valandą. Sako, koks ten darbas, jeigu nematau, kad skėtai užlaksto. Suprantat? Jeigu matai savo darbą, nu, be rezultato, kad tu dirbi visiškai tai išprotėjęs, nieko jų padarau, džiaugsmo nėra, žiūrėkit, bukai daužai, bukai tau be galų daužai, atrodo vis tiek moka, ir normaliai moka 2000, va tau jiems, už valandą, tai daužyk. Bet žmogaus, matot, protas, kai nematai, kas čia gaunasi, matai, kad čia tas bukumas, negali padirbti. Va kaip yra. Tai pas mūsų, pas daugelį toks darbas yra. Mes dirbam kažkokioj sistemai, kur sukam kažką, sukam, kartais reikia valandas prasėdėti. Daugybė žmonių vis sako, reikia prasėdėti, ką dirbi? Sėdžiu! Kaip sėdi? Tai dirbi? Ne, sėdžiu ir žiūriu, kad va, negaliu išėjti, atsistoti, ten kažko užsiimti, stebimą, ne, dar turiu prasėdėti 8 valandas. Jam bus 8 valandos, gaunasi kaip 3 paros. Suprantu kaip? Nes jeigu kažką darai mėgiamo, žiūrėkite, jeigu kažkas dirba savo mėgiamą darbą, kaip smagu, nespėjau, laikas papuoju, reikia eiti, o jie nieko nespėjau, nieko nespėjau, atrodo. Ir tas, nu, džiaugsmo, nenori atsitraukti nuo darbo, tau smagu, tu pakylėtas. Iš vis darbas reikia suvokti, kad turėtų būti ne darbas, tai turi būti mūsų gyvenimas. Mes kaip suskirstum, čia yra visiškai beprotybė, žiūrėkite, mes skirstum darbas, ar ne? Paskui poilsis, namuose kaip pareinam, va, ta mūsų laikas, šeštadienis sekmadienis irgi mūsų biškiai. Reiškia, nu, dar atostogas ten, kiek ten, tų dienų, nu, porą savaičių, dar kartais į kitiem ir tai neišeina, nu, ir pensija va mūsų. Viskas, daugiau mūsų gyvenimo nebuvo. Mes visi vergoviai. Va, kas yra blogiausia. Tai mes turim rasti tokį darbą, kad jis darbų net nesivadintų. Jeigu paklaus žmogus, ar dirbi, ką tu durnas, aš gyvenu, o tu dirbi, o aš dirbu, nu, tai tu durnas. Nu, reikia gyventi, nedirbti. O taip mes turėtume savo vietoje visi susirasti tokį veiklos lauką, kur mes gyventume, nedirbtume, labai paprasta, va taip reikia, kiekvienas iš mūsų gali, patikėk, kiekvienas gali, kiekvienas iš jūsų yra kūrėjas. Mes dažnai įsivaizduojam, ir tėvai dažniausiai visiškai išprotėja ir savo vaikus ne ten nukreipia, nes tėvai dažniausiai nerealizuoja savęs, savo galimybių. Paklauskite pas savo tėvus, kai jūs spaudžia, sakykime, mokytis, tėtė, ne aš pats pasimu knygelę. Nu, ten sakys, nebėra, pamečiau, gerai mokiausi. Kaip teisyklė, tėvai visada užkelia kertelę, ką jie patys norėjo pasiekti. Ir jie iš vaikų spaudžia, kad tik jie nebūtų vargšai, kad jie nebūtų durniai, kad jie tik tai va išmokytų jau gerai gyventų, nes tėvai įsivaizduoja, jeigu sūnus būtų ten advokatas, teisininkas arba gydytojas kažkoks, tai daug pinigų bus. Ir tada jis bus laimingas. Čia praktiškai 99% pas visus tėvus. Ir tos vaikus spaudžiusiais, mano būdais. Ir vaikai siekia dažniausiai tų profesijų, kurių jiems net nereikia. Vaikas paprasčiausiai galėtų būti net paprastas, nežinau, batsiuvys, dar kažkas, net plovėjas indų, jeigu su meilė tai daro, jis net neplauna, jis taip varantyti man savo kažką tai daro. Ten, nežinau, dažytojas, jeigu su meilė. Bet ką? Dabar taip nėra. Dažniausiai žmogus dirba ten, kur, nu, jis net nenori dirbti, priverstas dėl kažkokių sąlygų, bet vėlis priverstas, tuos sąlygos atsidūrė, nes jis gyvena neišmanimai. Jis neturi net pasirinkimo pas jį. Čia net neteina mintis, kad kažką galima gyvenimą pakeisti. Jis tavo verytė, kurį va taip sukasi, arba peliukas, tam ratelį. Viskas. Tai va tokios yra sąlygos dėl darbo. Sakoma, dėl sunkaus fizinio darbo, ar net ne fizinio, nesvarbu kokio, net ne intelektualinio darbo, nes dabar ir programuotojai, dar kažkur, kur reikia ir pasukti savo smegenis, dėl didelio to krūvio ateina kas? Psichinis nuovargis. Mūsų psichinė energija yra ribota. Jeigu mes savęs nepakraunam kiekvieną rytą maldoje, reiškia, negaunam dvasinės energijos, viskas. Mūsų šitas kūnas ir subtilus kūnas
fizinis kūnas ir subtilus kūnas, reiškia protas, intelektas netikras, sako, nevlaikys to krūvio. Mums čia prasidės va, aha, sakysim, stogas važiuoja, girdėjo tokia posakį, stogas važiuoja, nežinau kaip įspręsti, nieko nežinau, viskas žmogui čia susisuka. Va. Tai eina psichinis pervargimas. Kas yra psichinis tas nuovargis? Vienintelė sąlyga, kai žmogus dirba, nesidžiaugdamas. Visada ateis psichinis nuovargis. Nėra džiaugsmo. Matot, kai dirbu, ką aš noriu dirbti, man ten patinka, aš pasikraunu, teigiamą energiją. O jeigu uždirbu, galvoju, aha, viršininkas man nieko nebuvo, nemoka tas darbdavys, arba valstybė ten nemoka, aš dirbu, dirbu, apgaudinėjimu, ne kiti daugiau gal gauna, čia man dar kažko neduoda, neduoda, čia man išnaudoja, va, jais turtus sukrovė, tas va, darbdavys dar kažko. Jeigu aš tik matau šitaip, viskas. Matot, aš kraunu neigiamą energiją. Pas mane atsidaro energetiniai kanalai, kaip balionė, yra skilutė ir oras išeina. Už kur aš save pakrausiu to pozityvo? Jeigu šitaip neigiamai savo nutikiu. Destruktyviai žiūriu kitus, kad kiti išnaudoja, kad mane dar čia kažkaip taip. Viskas. Džiaugsmo nebelieka. Va aš tave nepakraunu, reiškia, man bus blogai. Aš pervargsiu. Šiaip reiškia, mūsų protas turėtų daryti tai, ką diktuoja švarus intelektas. Švarus intelektas, dėja pas daugelį žmonių iš vis nėra jokio intelektų. Jeigu žmogus geria alkoholį, jeigu žmogus rūka, jeigu žmogus vartoja narkotikus, žaidžia azartinius lošimus, koks ten intelektas? Visiškai, reiškia, žmogus nemąsto. Mąstymo nėra, yra tik protavimas. O protas tai yra, patenkinti, kad turėt kažko daugiau, daugiau pasitenkinti. Tas daugiau, kaip sakiau, atėda prie kančių. Vienareikšmiškai. Ką dar, reiškia, Ajurveda sako? Ajurveda sako, kad nuovargis pagimdo stiprų psichinį nepasitenkinimą. Tas nepasitenkinimas, kaip pastoviai nepasitenkinimo nėra, dirbam mėnesį, du metus, tris, atneša pas mus nerimą. Nerimas paskui iš nepasitenkinimo. Vidinis. Toliau žiūrėkit. Proto subtilus kūnas, palaipsniui jausdamas nerimą, priveda visą organizmą prie išsekimo. Prie išsekimo. Ir kas yra neišsekimas? Kai man atsiranda gyvenimo tarpsnis, kai man net maistas nebeteikia pasitenkinimo. Net maistas neskanus. Kartais žiūrėkit, sutinka žmonės, pas mamas nuvažiuoja dar kažkur, pas giminės sako, taip neskanu ką valgau, net skonį burną nebaigia. Viskas. Jam niekas nebeskanu. Pasidaro. Nes reiškia, nebeskanu reiškia, nebėra gyvenimo džiaugsmo. Jeigu kažkas jums sako, kad man tas neskanu, tas reiškia visko atsikandu. Viskas. Jam jau viskas užkišta, reiškia, jis nemato jokio džiaugsmo, jis taip pavargo, kad nemoka, nebegali net išgauti skonio iš to maisto, ką valgo. Nu, kaip yra. Visiškai psichiškai, reiškia, išseko. Toliau, kai visiškai pa žmogui išsenka, kai vas skonis nieko nebetikia džiaugsmo, pa žmogui atsiranda hiper kažkokie skoniai. Žmogus nori pasitenginti labai sūriai, labai aštriai, kitas karčiai, kitas saldžiai. Jeigu žmogus valgote jūs kartu, ar paėjai nuėjant čiumpant muskos ir taip matėte, o taip fam. Arba ten kečiupo, taip privaro, picos užsako ir ten blyną visą rautoną suleidžia. Jis sako, dar atneškit čia. Matot, jam reikia dar aštrumą, dar kokių pipirų tenais va. Ir paskui valgo taip, viskas. Matot, nebėra lygsvaros balanso. Jis pats save degina, jis nesupranta, jis taip, skonį nebejaučia, viskas atbuko. O ten jau yra sudaužyta viskas. Jam reiškia kažko daugiau, reiškia priplūt, kad jis jau atsibūstų ir pasitengintų. Ir kas gaunasi? Kai organizmas perkraunamas, va tokiomis savybėmis, per daug aštru, per daug saldu, sūru, kas atsitinka? Organai normaliai funkcionuoti negali. Jie nebeišvalgo tai, ką aš valgo. Jie atsiranda susirgimai jo fizinio mano kūno. Vyksta destrukcija. Širdžiai bus blogai, kepenys, inkstai, viskas ten. Yra organizmas, ateina ligos, kai aš pradėjau taip tokį maistą valgyti. Reiškia, aš esu radžio būnų ir neišmanimi, daug aistros ir daug neišmanimi. Daugybės balansų, kad aš galiu taip ramiai pavalgyti, nebeišėina. Daugybė žmonių, man pas mus dar mažai, ūsienį, ten Anglijoje turbūt tokius batonus nešas į valgą. Atsikandė taip valiai, nu toliau. O tokius, ten matė turbūt, ne? Dešrainė, dar kas. Pas mus irgi prikurta. Jis galvoja, ką primastė? Kolonėlį. Benzino, kur atvažiuoju kūro, maisto paduoda, ne?
Tas pats operatorius, kur pinigus skaičiuoja, net rankų neplauna, nieko, va paima, čia pinigus paskaičiavo, aišku, jis kartais į pirštinį įkiša tą guminę savo ranką. Ir ten kažkokia ta, matė, ten lūtelių sukosi kažkokia tipo dešra, ten su replim, op, tik iš tą, reiškia, submarinai, kaip ten vadinasi, arba kartais jau tame yra, pašildo tą ketchupą uždeną makti, rink valgyk. Ir žmogus patenkintas išėmės tokiu, labai laimingas, gali valgyti. Ir jau eidamas ant kandžiais, suprantu. Matė, kaip visų žiūrėti, nu, jeigu taip, nei tas operatorius suvokia, ką daro, jis yra, nu, kaip robotas toksai pastatė ten, reiškia, nei tas žmogus, kuris perkasi, ant tiek, net nemoka pasimėgoti gyvenimą, reiškia, tas Arturas, kitas, kuris užbėgo, negali ramiai nuvažiuoti kažkur, kad, ei, meniu, pažiūrės, atnešta, pači, va, čiumpa, tą, ką padavė ant greitų ir prie kūro, ir eina valgo, pasis džiaugsmas, visas džiaugsmas, iš vis taip yra, visiškai beprotybė. Ir kas atsitinka, kas iš to kūno liks? Nieko neliks. Viskas. Ir paskui ateina 30-40 metų, jam skauda viskas. Viskas, jam reikia paskui tablečio, reiškia. Viskas. Ir reikia operacijų, reikia dar kažko reikia, va. Tai čia vis dėl to. Tai sakoma, sekantys, sakiau, išsenka, ateina nerimas, ane? Vidiniai organai pradės silpti, žiūrėkit, visa sistema. Toliau sekančiame etape nuovargis, nuvarginančio darbo, vis didėja. Vis žmogų nepaleidžia. Ir ateina pa žmogų noras mesti darbą. Bet kokią vainą mesti, galbūt, ką šiandien brūnės, dirbu, nieko neuždirbu, nieko nesigauna, pavargstu, nepailisiu. Daugelis žmonių atpai paklausiu ir pasakys, jis nori mesti darbą. Tai mes, o nežinau, kur eiti. O kur eiti? Kur aš galiu eiti, kam aš reikalingas? Nieką. Iš esmės, labai sunku žmogus į sistemą pakliuvęs, kai jį tampa sistemos įvargu. Ne visi gali kažką sukurti verslo. Ne visi gali būti verslininkas, kažkas turi, bet žmogus, va, kuris taip sukasi, ateina baimė, nerimas išsenka, jis nori mes darbo, nes toliau nebepaveža, kaip jis sako. Net žodis suformavo, nebepaveža. Reiškia, jisai traukia vežimą net be ratų. Labai sunkiai dirba. Toliau, kai ateina, reiškia, toks noras atsikratyti, reiškia, darbo, žmogus ką pradeda vartoti, kad nurimtų, nebūtų baimės, dar jis pradeda rūkyti, jeigu nerūkė. Arba kad jis nuo pat pradžių jau jis rūko. Nes jis turi savo laiko, tik tiek laiko, kiek parūko. Išbėga daugybė, žiūrėkit, atsiprašau, institucijų durų, ar verslo, ar valstybės institucijų. Duris prasidaro, išbėga kokie 5 parūko, o taip pat. Mes jis spėjau ten. Metę ir vėl ten varo. Ir vėl išbėga, traukia, pašiukai, tai vėl. Tai, matė, tai, pa viskas, jis buvo labai greitai. Tai nėra, kad tai žinai. Vėl. Ne, va, taip ant greitų. Viskas, metai, vėl, va, vėl varo. Vėl. Pareina namo, vėl taip pat. Balkonai išeina su rūku, vėl. O tu gyvenimas? O tu gyvenimas, tai dar čia intelektus darbai, tai jis prie kompiuterį susigauno. Bet daugybė žmonių neprieina prie kompiuterio, dirba kažkur kavinė valdytojų, dar kažkur statybose, dar kur nors, visas džiaugtumas parūkyti. Visas, va kaip yra. Mano brolis Anglijoje kažkur gyvena, pasakojau, prieš 5-8 metus jis dirbo. Tai matot, pas mus dar lietuviai humaniški, dar pas mus būna per taukėlės, pas mus dar kažkur būna. Jis dirbo sistemų panašiai kaip McDonald's, pasakojo, tai per 12 valandų būdavo po 20 minučių dvi pertraukos. Bet ten, dar geriau sugalvoti, nėra net kėdės atsisėsti. Reiškia, nu, ta prasme, va, darbo patalpoj čia, kur dirbi, jis ten, ar su daržuojim, tu negali, nėra kur atsisėsti met. Ir dar kameros pastatytos. Reiškia. Paskui galiausiai darbdavys taip sugalvojo, kad šeštanis tiek manį nevažiuoti, jis, reiškia, jungia visur kameros. Jis sėdi namuose, pažinau, pavaduotų ir pažiūrė, aha, čia durniai dirba, nedirba. Ta prasme, nu, ir mikrofonai taisyti, jis gali iš ten iš namų paskambinti, jie girdės, nu, reiškia, pažiūrėsiu, jūs dirba, tai taip dirba. Kameros stebi, nėra, reiškia, atsisėsti, kur, suprant, parūkyti va gali ten, jis tik 20 minučių, tą, kas tau skaitau, pavalgyti ir visą laikį dirbi. Čia vergystė, ne vergystė, čia nežinau, kad daugiau. Vergai ten turbūt ir klodami, tai vėjas pučia, reiškia, pasėdėdavo taip, va. Vėjas pučia, laivą neša, kitą pusę. O čia nepasėdėsi, sako, nėra kur sėdėti, net nepadaryta, kad sėdėtų. Nenumatyta, neskirta gal. Nu, atėjai dirbti, reiškia, dirba. Pats prašysi darbo. Ir dirba ten 12 ar 8 valandas. Manot, kaip
kaip žmogų padaro. Va, tai. Toliau. Tai va, kai pa žmogu taip sunku, ką žmogus kaip atsipučia? Rūpa cigaretės, geria kavą. Nu, kas lieko, kavus per raukėlę žiūrėkit. Eina pagerti kavus, viskas bėgam dirbti, bėgam. Ir jau tas pats. Kai geria žmogus kavą, rūpa cigaretės, viskas. Prasideda sveikatos sutrikimą. Jeigu geria žmogus kavą, reiškia, jis visą laiką bus nerimas. Visada. Kava yra toks narkotikas, reikia suvokti, jeigu aš vartoju kavą, tai aš va taip jau drebu. Taip jau drebu nerimas apima kiekvieną žmogų, nes žmogų veikia tris tos materialios energijos, aistra, neišmanimas ir dorybė, pastoviai purto. O jeigu dar kavos išgirti, mane dar daugiau purto. Aš kitą greitį įjungiu, tai taip nuspaudžiu, ir dar daugiau. Ir žmonės daugelis nesupranta, pajaus, kad jeigu kažkas gėrit kavą, daugiau išgergit, ten ne tai, kad išpirti spaudžiu, ten kažkas sunku, o taip spaudžiu, pats nežinai, o taip nori įsikasyti, spaudžiu, kažkas ten darosi, nesupranti, dar kavos išgeri, dar daugiau. Kava, sakoma, valandai duoda energijos duoda, o tvirtima, visiškai. Žmogus tampa priklausomas nuo kavos ir viskas. Jis negalės ramiai gyventi, nerime visą laiką bus nerime. O kai nerime, koks džiaugsmas gyventi nerime. Tai čia yra tokia priklausomybė nuo kavos. Tai kava, nu, toks narkotikas, nuo kurio priklauso milijardai žmonių, deja. Toliau, kai ateina... Toliau reiškia, va taip, kai žmogus nenurimsta, matot, kava, cigaretės yra pirma fazė dėl sukaus darbo. Kokia ateina tolimesnė statė, dar to nesibaigė. Reiškia, kad žmogus toliau rytasi žemyn, reiškia, vyksta visiškai destrukcija. Kas ateina toliau? Ateina noras dar labiau atsipūsti, nes negali atsipalaiduoti nuo darbo, nuo įtampos, nuo nuovargio. Ką visi žmonės daro? Pradeda vartoti svaiginantis priemonės, kurios labiau dar mane atjungtų, sako. Reikia atsipūsti, atjungti, ne? Prasideda kas? Alkoholis. Iš pradžių prasideda, kaip savaitgaliai žmonės bando išgerti. Bet, nu, sako, ką aš čia, nu, savaitgaliai negaliu išgerti, atsipūsti, tiek dirbau. Tiek variau, sako, nu, galiu. Ir savaitgaliai žmogus, kaip kartais į pirtį eina, kartais pas draugus, kartais į kavinę, savaitgaliai geria, jau nuo penktadienio. O kaip šiandien jau prasideda. Štai jūs išvengiate, čia atėjo, tai reiškia, nepamatė, nežino, kas vyksta. Dabar šiandien jau bus pilnos kavinės, barai, į namus žmonės temsis, prisipirks, jau dabar jie geria, šiandien rytoj gers. Nes reikia atsipūsti. Tai, ką jis sunkiai uždirbo, įkojo savo sveikatą, intelektą, protą, fizinės jėgas, jis bandys, reiškia, atsipalaiduoti, išgerti, kad būtų, nežinau. Paskui galiausiai, matot, savaitgaliu tampa maža. Žmogus tiek pervarksta, kad jis jau nori sutilpti kiekvieną vakarą atsipalaiduoti. Prasideda kiekvieną vakarą gėrimai. Ką žinau, silpnų gėrimų dažniausiai žmonės ką? Ką gerialų? Iš pradžių po butelį išgeria, pasineša. Nieko visų sako, nu, aliukas. Aliukas. Aliukų vieną išgeria. Paskui žiūri, kad lyg tai mažai. Vis tiek neatsijungia. Matot, mes norim kaip atsijungti, kad ten būtume tokie. Atjungtų nuo tų problemų, nuo rūpėšių, nes nėra kito būdo. Žmogus sako, du parsinešė liukus. Paskui manėt, kaip sugalvojot gamintojai, pakuotę darom. Iš karto čiupitę, šeši ar keturi, šiandien žinau, reiškia. Pakuotę gali parsinešti, nes patogiau, frankinėlį padarom. Ir durgiai nešasi, taip va, nešasi, kaip iš didžiai, reiškia, kad jis dvi pakuotės. Va, kaip aš išgersiu. Labai kietai atrodo, va, taip va, su dviem pareina, ne va, kietai, ne, prisipida. O kartais, jeigu didesnis valius, dar daugiau dižėm neša. Va, kiek išgersi. Žiūrėk, kiek save nuodysiu. Bet ar išės atsijungti tuo momentu? Kažkiek ten vis. Valandai, pusantros. Ar tai jau bus kitos problemos, ar tai galva tokia bus, gal bus jeigu žiai. Ką daryt, kad dabar jau tą galvą džiūrėti? Vėl aliuko. Žiūrėtų jie kliūkti, ir žmogus išgeria, kaip iškai atsipalaidė. O, ne, jo. Visai sako, akis prašys, jau lygėsiu. O, sako, jau geriau. Jam diena taip liūdna dirba, vakarė vėl aliuko apčiūrėti. Ir tai vien, ir tai prasideda, o taip ir traukia žmogų, ir tą prie to alkoholio pripratina, kad jiems viskas. Jeigu kažkas mandresnis, jis galvoja, kam čia to plimpi, geriau kažką pavostyti. Čia kupino matėt kaip per filmus, ir jį nusitraukia, ten čiučiu, reiškia narkotikų, kitas bando žolę parūkyti. Prasideda krachas. Pas mane vienas tėvas atvedė sūnų, reiškia. Pasikalbėti pradžiui iš patį ir pats užvažiavo. Žinus, 5 metus vartoja. 23 metai. 5 metus. Sako, labai paprasta. 12 klasėje mokiausi, atėjo panelė. Sako, nori žolės?
Nu știu, că se mergeau că nesuprântul că asta julie sau că asta julie. Canapes, nu ca tu, nu te călătești nesuprântul, canapes sau că. Te mustu canapes de turișcu, să ai nejinu sau că. Nu se precu canapes. Și că pe ruchi eu sau că te mă. И просидею. Сука, ты какие че пенигаи? Два канапи дозы реши 40 литров. О, и кеп кеп ту дозу с рукой. Ну, ты кина дина по дозе. Свиздой, ты грея пенигу. Кока пенигу? И сваты пенки снатус речки свагинусь. Ты жуля, ты алкоголь, ты жуля, ты алкоголь. Значит, когда снега него не дарит, у тела сваркшески. Пенигу с пенигу до довышно, когда сюрлитуму не дарит, не волк, не стел сварство с всеми. И ты по варго был. Половина дина и я, kažkiek ten prasiblaivė tėvų, reiškia, kažką reikia daryti. Jis Dievo gyvenimo nebenori. Alkoholis ten dukodė taip pat pūkino, kad jis nieko nenori. Absoliučiai. Va. Jokių radžių nėra, jokios aistos, absoliučiai. Gali moterį nurengti tik rodyti. Va, imk moterį. Nu, neįdomu. Nu, nežiūrėt, nu gražuolė, atves bet kokį. Čia vyrai gal būtų, taip žinot, bet ką vidu, čia nieko, nulis. Nori pinigų? Ne. Televizorius? Ne. Palangos, ne, nu nieko, visiškai nulis įsivaizduojant. Pas 23 metų žmogų nieko nėra, nulis, va, jokių bangų nėra. Nieko nulis. O tai toks gyvenimas. Va, kas yra baisiausia. Ir dabar bandyk įkvėpti, kad jis, nu, rast tą kažkokį šiaudelį užkabinti, kad jį, va, taip ištraukti, kad jis bent kažko norėtų, sujudėtų nors. Nors idėja būtų, nieko, jokios idėjos nėra. Jokių, ką nori, mes tenais, reiškia, bangą nuėmės, viskas. Įsivaizduojat, kaip sudėtinga? O taip pat būkina alkoholis, narkotikai, žmonės. Tačiau jau tolimesnė stadija, kai mes pervarstam. Todėl apsižvalgyti kitą aplinkų. Jeigu artimieji jūsų, pažįstami, draugai, geria, reiškia, jų gyvenimas kabutėsi sumautas. Nėra gyvenimų iš viso. Laimės absoliučiai nėra. Kaip žmogus pasakytų? Sakytų, gerai gyvenu, išgeriu, baliavojam čia dar, ką nors. Tai viskas, reiškia, jis durnius vadoksi. Absoliučiai visiškai nelaimingas. Už tokį žmogų reikia melstis dieną naktį. Visiškai jis nieko neturi, tuščia. Jam tik atrodo, čia tokia iliuzija, kad va, jis čia gerai gyvena, kad gali nusipirkti, taip išgerti, dar kur nors, visiškai iliuzija. Ateis tai, ko laukia kiekvieno žmogaus. Ligos senatvė ir niekam to nereikalingas, išmestas iš sistemos visos. Nes ateis ta pensija, vadina, ar ne pensija, daug žmonių net nesulaukia, kur iliuzijos, kad ateis pensija, aš ten gyvensiu, nereiks dirbti, dar kur nors. Bet ten, kai ateis pensija, kai tau nereikės dirbti, tau valstybė, pamės tos kelis litus, jinai yra atimsta už tave. Atims už komunalines paslaugas. Už ten už dar kažką, už telefoną, už pavalgymą atims. Ir tau ta pensija bus, kad tu ten nueini va, grašį duodi, grašį kažką gauni tokį. Va viskas. Kūnas jau tas bus atsisakęs, aš jau būsiu nebegražuolė ir nebegražuolės, reiškia, nebepalakstysiu, nebepasidžiaugsiu. Viskas. Gyvenimas bus praėjęs. Draugai bus dingę, giminai čia išmirė ir to kiekvienas žmogus, atmintis dings ir galvusiu, kur aš esu. Kas čia tokie per gyvūnai, ar čia žmonės, va taip viskas, reiškia, bukas žvilgsnis, bukos mintis, ten niekas nebesisuka, va kas laukia. Nes taip mes sudeginam savo gyvenimą. Tai va tie, kas džiaugiasi, kad daug išgeria, arba ten brangius gėrimus išgeria, yra vienas tas pats. Nėra nei brangių, nei pigių gėrimų, yra viskas neišmanimo. Toliau, kas seka, reiškia, kai žmogus tampa savo šitų žalingų įpročių vergu, kai darbas jį visiškai uždusina, taip uždusina, kad jis jau nemato ten dienos šviesos, ir jis turbūt gyvėjo daug ir žmonių, taip sakom, reiškia. Po žmogų dieną paskutinis etapas, tai bėgimas iš darbo arba nervų sutrikimai. Žmogus meta darbą, sako viskas, nebegaliu patiemti dar ką nors, ir jis bėga iš to darbo. Bėga kitur, galvodamas, kad rasiu kitur, lengviau, kaip jam atrodo. Lengviau reikės dirbti, arba daugiau reikės uždirbti, galėsiu uždirbti. Arba įvyksta net nerviniai sutrikimai, visiškai reiškia, ten kažkas pasidaro, žmogus susirga, psichinė kažkokia liga, išveža tą tikrąją žodžio prasme į durnyną kažkur, arba išveža, paskui paleidžia, reiškia, duoda jam vaistų, sako, gerk, va, tau bus viskas gerai, mes dar tau pensiją išrašysim. Tai viskas va tokie etapai sako, kai žmogus dirba nemėgstamą darbą ir kai žmogus dirba dėl pinigų. Reiškia, kad sutrikusi nervų sistema pas žmogų yra faktoriai arba simptomai, kaip galima atpažinti, kad mums jau blogai, kad viskas va dėl darbo, kas čia darosi. Labai paprasta. Pirmas būtų simptomas. Sutrinka miegas.
Jeigu mes dirbame ir mūsų trinka miegas, mes negalim ramiai užmigti. Reiškia, tai byloja apie išsekusią nervų sistemą. Ir kad mums tikrai gali kabutėse pavažiuoti stogas, jeigu negalim ramiai užmigti. Aš įsivaizduoju, nu kaip, jeigu žmogus taip dirba, nu kiek jam reikia miego užmigti. Aš jūsų faktorių žiūriu, ne, jūs dirbat kažką ten, kažką darot. Nu, 2-3 minutės aš taip įsivaizduoju. Jums užmigti. Nu, kiek daugiau reikia? Ar ilgiau reikia? 15. 15? Ar man būtų gaila laiko, reiškia. Man, aš kiekvieną reikia skaičiu, kiek aš miegu, reiškia. Man baisu. Aš nesigiriu ne dėl to. Aš užmiegu, nu, gal 2-3 sekundės turbūt. Nu, 5 sekundės. Nu, 10 maksimum. Man būtų gaila 15 minučių, nu, praleisti kažkur. Tai. Jei neišėtų turbūt. Taip? Ne, tai čia nesiskaito, aš skaitau, ne, kai atsigulat miegoti jau. Matot, va, šviesą išjungiat, kiek tada reikia užmigti. Nu, 3-2 minutės, taip turėtų. Viskas žmogus miego savo. Labanaktis ir kitės, bop. Paprasta, nu galim daugiau veikti. Va, tai šiandien su trumpu pridurus. Visi, ta, nu, 2-3 minutės, tai sekundės ir viskas, bop, tarp jis užmergi. Nes nėra kada vėl laiko. Miegas, nu, toks, miegas yra visiškas neišmanimas, nes dingsti. Ten negali save svaldyti, vystytis, kažkur prapuoli, ne visą laiką gali save pagauti. Nežinau, kur nuneš, kur ką atneš. Tai gaila ten lakstyti kažkur kaip durnį, nežinai, kur būti. Nu, iš tikrųjų, taip žmogus sąmoningas turėtų jausti, kaip čia jauti, ką darai. Va, valgai, valgai, paskatai, skatai, skatai, klausai, klausai, rašai, rašai. Jūs valdot procesą dabar. Tai turėtumėm pasiekti ir miego metu. Atsiguli, aha. Ir esu aš čia, aha, esu čia, matot. Akis užmergė, esu čia. Ar paėsiu kažkur kitur, kur eini ir eini. Va, ir matai, aha, čia, tas, tas, aha, žiūrėjau, o įdomu, čia, aha, aha. Reikia tik iš to, aha, viską atsimergė, džiugti grįžai, va. Arba guli vietoj, viską jauti, viską matai. Tai turėtų būti budrus miegas. Ir tai nereiškia, kad tu neįsimiegi, kad tu, tau nepailsi nervų sistema, kad tu blogai jausiesi. Taip žmogus turėtų pasiekti. Nes tada jis yra sąmoningas. Nes jeigu mes nežinom, užmerkėm ir dingstam kažkur, mes jau nesąmoningai, neaišku kur. Ir mes dažnaigi sumaišom, mes nežinom, ar čia gyvenam, ar ten gyvenam. Sapne matot kaip. Lašinis pjaunam. Kaip? Lašinis pjaunam. Nu jo, ten realiai vaikščiojo, tik jis abejojo, reiškia, pjauna, nepjauna. Tai dar gerai atsimena, matot, atsimena ir realiai tai darė. Bet dažnai mes net nežinom sapne, kur mes pakliuvom. Arba kokios baisybės, tokius vėjus, au, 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 ir mes ten manom, au, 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 taip mato dreba daugelis, atsimerkė, o, namai, va, viskas gerai, lovai, dviesi, kažkoks jau kokios dabar, tokį pagainėsi žmonių, taip va šaukia mamą, tėtį, ten, žinau, dar kažkas, o taip gainėsi. Daugybė žmonių, žiūrėkit, sapnuose, kaip patiria kančių, irgi dirba. Dirba, varo ten kažką, sunkiai atsibunda prakaituoti, nuvargia. Diena nepaina, sako, čia dirbu, ten dirbu. Tik tais, daugybė man pasakoja, diena kažką atsibunda konsultacijų. Sako, aš čia dirbu, ten dirbu. Na čia teisybės, nei ten pasibės. Nu, čia nors moka, ten išvis nieko negalva. Atsibundi pavargę, savo kaulai sulaužo. Viskas, jėgų nebėra, pinigų nėra. Reiškia, tiek sąmonės nukusi, kad jį ten priverčia irgi dirbti, matot. Pagrindu, tam tokių gyvų būtybių, kur jį ten atvaro, jis kabutėse. Va, kaip yra sudėtinga. Tai žmogus taip turėtų gyventi. Va, pirmas požymis, kad mūsų psichika krinka, tai sutrinka miegas. Jeigu ramiai neužmiegam, yra blogai. Va, naktį, op, a, visas miegos vėl. Šokinėjom, kaip buvo, šokinėjom žmonės, nu. Daugybė negali prie tamsos miegoti, kad jie bijo šviesiai įsijunginis laidenasi. Kas tam kambarį vaikštų. Ir iki štukus kišo jausi, makt. Kiti malė dar kinį yra padaryti, bet jau lau. Kiti užsimauna pirštinės. Reiškia, puraitį užsidė, da, akinius čia užsikiša. Reiškia, kad jie susibraižytų. Čia mūsų narius nesubraižytų. Taip, tai patys vienuose tada kažkur rodo. Tik praeitis akiniai tokie, jo tik, nu, kamštiniai. Ne tik, kad ten akiniai tie plasmasiai, ne, kamščiai tokie. Čia kamštukus, tik praeitį pirštinę susimauna. Kad nesusibraižytų, nelakstytų dėl galvų. Taip, kiek yra blogai. Čia tokie faktoriai. Tik kojas prisiriša, prispardusi. Ten kitam žmona sako, vyrai nusikarbyk nagus, nes nori ten kažkur iškirbyti. Jau kokie požymiai. Toliau. Toliau požymis, kad pas mus sutrikusi nervų sistema, o čia irgi dėl darbo, tai pykčio priepuoliai. Jeigu mūsų nervinai, mes pradedam šaukti. Darbe galim šaukti, isterija kyla.
ant saviškio, ten, bet kokį aš siuvėjau, ten verpėjau, kirpėjau, sumerina viskas, jis pradeda šokti, nu, nesvarbu, ten mato klientai, nemato žmonės, kad jis išėjo iš pusiausvyros, jau tiek yra man ten pripumpuota. Arba namuose, pykčio priepuoliai, ant vaikų, nei iš jo, nei iš to, reiškia. Ko čia maišaisi, ko čia dink šitai, dar kažkur nelysi ten, nesimaišyk, leis palsėti, pavargau, dar kažkaip, nu, lenda čia su savo problemos, nu, savo turiu, dinkit, nu, suvalgit, taip tavais mamos ir tėčiai, nu, dar ir spirtų tam vaikų, bet, mano vaikas, tai jūsų atimas būtų tai spirtų, saviškiam kartais nestarė, arba jau, žinot, kai, matot, kai tėvai kartais įsiunta, pykčio priepuolimą į vaiką priimuša su diržu, lupo, nežiūri, kur duoda, viskas reiškia, ne? Kartais pasigalvoju iš vis, reiškia, tokių priemonių valgyti neduoda, tenais kojų daužo tranko. Pykčio priepuoliai, isterija visiškai, reiškia, visiškai nervų sistema yra paralyžuota. Tai va, jeigu pykčiai pas mūsų žeina tokie, reiškia, jau blogai. Toliau, isterijos. Jau pradėjau verti, šūkuti, indus daužyti, neteisybė ten, kur buvai, va? Irgi blogai. Toliau, ir pas vyrus ar pas moteris užgėrimai būna. Atėjo pas mane vienas vyriškis, aš jau sakiau, sako, aš ten jau daug metų geriu kiekvieną dieną. Nereikia, sako, man nei draugų, nei draugų, vienas atsisėdo. Kartais du mėnesius, sako, negeriu. Va dabar negeriu ir atėjau, sako. O kaip žmona? Žmona irgi, sako, geria. Kaip geria? Nu, sako, na, didelį postą užėmą, pareina, nuvarimusi, mano, taip ir sako, daug vadovauja žmonių. Aš, sako, sėdžiu vienam stalo gale, nes mes nesikalbam. Taip gyvenam, nes reikia gyventi, vaikai yra, namo bendra turim, nu, reikia gyventi, kur dingsi? Nemeta žmogus, šeimos, nieko. Sako, aš jau negeriu, duomenys, va, negeriu vieną vakarą pabūtėlį, liuk. Sako, kaip jūs ką nors sakyti, o ką jai pasakysi? Jinai durina, sako, nu, jinai jo gers, visai jai bus blogai, nes tiek pavarksta. Koks krūvis, sako darbė, jinai taip atsipalaiduoja. Ir viskas, man kokie moteris pradeda gerti, vyras mama dar jau kiek blaigus, jis norėjo taip pasiekti kažką išeiti iš tos būsenos, bet kai žmona geria, šis krachas, reiškia visiška degradacija. Moteriai labai sunku mest atsisakyti alkoholio, kaip ranta, jeigu taip pamato, kad tai vienintelis būdas. Ypač matot, gal kai šeiminiai santykiai tokie išyrė, vyras nepadeda, neišklauso, ką jį daryti. Jie viskas tenai atjungia taip save, o realybėj, ramiai nuraminti save blaiviai nemoka, nežino priemonių, nežino būdų, technikų nežino. Vienintelė technika reiškia nusipirkti vyrų ir kliu, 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 kliu. Ir visą man techniką tokia. Ir puktų mėgį paskui. Atsikeli vietą, gali dirbti, vėl nukariauti. Viską matot, negali save atpalaiduoti, neranda būdų, nežino. Tai visą ir veda vedos, reiškia visą vedinę psichologiją, aiškina, kaip atsijauti. Kaip nuo to darbo atsijunka, mes nepavarktume. Iš vis, kaip sakiau, darbas neturi būti darbas, darbas turi būti gyvenimas. Jeigu man yra gyvenimas, aš to darbo nejausiu. Ir dar pagrindų pagrindas, jeigu aš dirbsiu dėl pinigų, irgi džiaugsmo nebus. Džiaugsmas gali būti, kai aš visų savo, ką aš bedaryčiau, kojų viešpačiui. Aš jau dažiai savo, viską, ką bedarau, jam, tas aš džiaugsmingas, ką bedarau, man liūdėsio nebėra. Ir ta tokia stadija prieiti, kad tai suprasti, reiškia suvokti, reikia labai daug padirbėti savo viduje. Toliau, kai, reiškia, kai mes pervargstam, pas mus sutrinka visa imuninė sistema ir visa harmonijos sistema. Ir jeigu žmogus nenori vat, nieko keisti gyvenimą, taip gyvena, reiškia, jis visiškai nebejaučia jokio džiaugsmo. Jokio džiaugsmo nebejaučia, pasiekina lygos. Pirmiausia, sutrinka va, viskas parodyta, džiaugsmo nebėra, matot, neturiu ko džiūgauti. Intelektas visiškai atrofuojasi ir kadangi ten jau užsipildo visi nešvarumai, ten ir protas nepakelia, pradeda viskas griūti šitą sistemą. Viskas. Visi vidiniai organai, širdis tenais, nervų sistema, virškinimo sistema, viskas sugriūna sąnariai paskui galiausiai. Ir žmogus vaikšto pilnas ligų maišas. Tai viskas dėl to. Tai čia viskas ateina dėl to, kad žmogus ne taip, nei tą vietą pasistato gyvenimo tikslą. Jis nežino, kas yra svarbiausias mūsų gyvenimo tikslas. Kai galvoju, kad mano tikslas sukurti šeimą, turėti vaikų, turėti darbą, turėti dar kažką, turėti. Matot, o reikia žinoti, kad viskas praeina, tai iš vis yra tuštuma nieko.
Kada vienas pirklys keliavo per vieną teritoriją, taip sakykime. Keliavo su karavanu, dar draugai kartu su juo keliavo. Ir žiūri, prie akmens kalkyklos dirbo vergai. Didelis būrys. Ir jam pagailo apie keliaujant, reiškia. Jis paklausė, tu prižiūrėtų, sako, aš galiu pamaitinti. Ir jis sako, maitinti, reiškia. Toks pirklys geras. Jis pasišaukė, reiškia, jo draugai ten kitus pakvietė, reiškia, pradėjo dalinti valgymą. Jis tris tokius pakvietė vergus, sako, va, valgyti, vienu žodžiu, valgyti. Ir taip jis įkalbėjo, klausys vieno vergo, kas tu toks čia esi, kaip čia ką, sako, buvau šančio karvedys, mane paėmė na laisvę, dabar aš vavergas. Vavergas, ir viskas, tai tu čia, sako, tau sunku, vis tiek buvai tokį postą užėmė, viskas. Jis sako, samulis, mano logai, viskas praeina, sako, viskas praeina. Nu, buvau, dabar va, nu, vergas. Padarysi toks likimas, mano karma. Suvergas, bet sako, praeina, nu, čia nebežinai. Viskas, padėkojo, reiškia, tas vergas ir tie kiti vergai, kad jūs pamaitino ir karavanas nuėjo toliau. Keliauja, reiškia, visai kitais metais. Kitais, reiškia, metais. Vėl priklys per tą pačią teritoriją. Ir sutinka, reiškia, būri kariškių bejojantį. Bejojančių žiūri, lygiai pažįstamas, reiškia, tas jo vergas. Sako, ar gali būti, kad tu čia tas vergas, kur buvai ten? O, sako, čia tas mano pirklys, kuris, va, ten prieš metus, kaip ten, tu mane maitinai, kaip smagu, nušoko, apsikabino, reiškia. Sako, viskas, reiškia, situacija pasikeitė, reiškia, dabar aš esu, va, karo vadas. Sako, žuvo karo vadas, aš, reiškia, susipažinau, reiškia, su to karaliu, kai ieškojo, kas gali būti karo vadas, reiškia, žinojo, kad aš kietas, man pasiūlė postą, aš dabar su karavadas, reiškia, dešinioji ranka, šito, reiškia, karalius. Apdovanojo net pats, reiškia, tas buvęs vergas tą pirklį, kad jis toks buvo geras. O, sako, tai tam, dabar tau smagu, tu toks buvai vergas, dabar esi, va, karvedys vėl. Ir tas labai ramiai sako, sako, viskas praeina. Ir iškeliavo, reiškia, po 5 metų vėl keliauja, kur tą pačią teritoriją, reiškia. Išgirsta, kad žmonės išneka, reiškia, kad senas imperatorius miręs, kad yra naujas. Jis galvoja, ha, žinot, kaip pirklė visada nori įsiteikti, galvoja, nuvešiu duonų naujam imperatoriui, visą kitą, reiškia, kad mano, reiškia, karavanai čia keliauja. Nuvyksta į tos rūmus, žiūri net, iki jo tas draugas, buvęs vergas, reiškia, jo dabar karalius. O, savo, kaip tu čia, reiškia, vėl apsikabino. Nu, imperatorius mirė, reiškia, aš buvau karavanas, mane žmonės išrinko, aš esu dabar karalius. O, reiškia, kaip karalius, viskas neįtikėtina, buvo vergas dabar. Dabar karalius buvo karvedys, dabar karalius, visą karalystę jo. O tas labai ramiai, sako, viskas praeina. Viskas praeina. Nu kaip gali praeiti karalius, nu kaip čia gali praeiti. Ir viskas, reiškia, iškeliavo toliau. Ir dabar keliauja gal po 20 metų, galvoja, aplankysiu tą draugą, gal, nu, vergas buvo dabar karalius, kokia karalystė. Ateina per rūmų, nepažįsta, reiškia, tų visų rūmų, kas saugo, viso kito, reiškia, sako, kur karalius. Sako, mirė. Prieš keletą metų, sako, viskas va, ten prie upės, sako, piramidė visą pastatytą, reiškia, postumentą, sako, va ten, o, gali aplankyti. Jis nuėna aplankyti, galvoja, nu kaip, matai, koks likimas, reiškia, buvo vergas, karalius, nesulaukė manęs, nepamatė, šiaip nepamačiau, reiškia, tok žmogus, dabar va, mirė. Ir žiūri piramidė, postumentas, reiškia, parašyta, viskas praeina, viskas praeina, nu ir taip ir pagalvoja, reiškia, palaukai, buvo vergas, praėjo, buvo. Karvedys praėjo, buvo imperatorius praėjo. Dabar matai kapas, bet nu, kapas tai nepraeina, jis ilgai stojo. Ir jis viskas pasimeldė, išėjo, iškeliavo toliau. Pasiūkai sulaukė gilios senatvės. Jis galvoja, nu ką aš brangaus turėjau, pirklys čia galvoja. Nu nieko, va tik atminimas, koks buvo tas mano draugas, tas vergas. Galvoja, nuvažiuosiu, nors prie kapojo dar pasimelsiu, reiškia, pasūkinė kartą, man jau reikia išeiti. Ir jis atkeliavo vėl į tą šalį. Iško tos piramidės, reiškia, niekur nėra daugiau, kaip čia yra, man vaidenas ar kas, nėra jūs niekur. Klausia žmonių, kur piramidė? O, sako, prieš porą metų, reiškia, upė pakilo, reiškia, ledyną, viską, žinot, kaip iš kalnų teko, sako, nunešė visą piramidę. Nieko nebėra, jis suprato, kad viskas praeina, net piramidės neliko, nieko neliko. Tai va, ir mūsų gyvenimas, mes kaip čia kabinamės, reiškia, galvojom, kad taip va, čia įsitvirtinam, čia bus, viską mes čia turėsim, viskas praeina. Mes pasimokykim iš tos istorijos, kiek buvo karalių. Kokių didžiūnų buvo, kokių tik nebuvo tam pasaulyje, nieko neliko. Liko tik gal pačių didžiausių nusikaltelių demonų, šitai asurų arba pusdievių, arba iškilių žmonių kažkokie tai įvykiai, kurie užfiksavo, ką jie padarė. Daugiau nieko neliko.
Viskas dingo. Va, kaip. Buvo Jeruzalėj toks karalius, reiškia, aš jau esu sakęs, gal girdėjot, Ekleziastas. Jeigu skaitėt šį antraštį, reiškia, Bibliją, Senąjį Testamentą. Jis buvo toks galingas karalius, kad galėjo sau leisti viską. Absoliučiai viską. Mums sunku dabar suvokti, nebėra tų, bet tas laikmetis, reiškia, kad čia valdytų vienas imperatorius visą žemę. Kiekvienas žmogus su kiekvienu, ką nori, gali padaryti, nes yra demokratija, įstatymai mūsų saugo, taip nepasielgsi, visa sistema. O jis galėjo sau leisti tais laikais, reiškia, karalius ką nori. Su kiekvienu žmogus yra ne žmogus daiktas, taip galėjo ką nori daryti su žmogum, su kažko, su viskuo valstybė, su kuo nori, tokia galybė. Jis išmėgino viską, sudino sodus, reiškia, mėgavosi vaisiais visais uogomis, ko tik nori, reiškia, gyvūnų, bandus, galvijų. Moteris, princesės, karalienės, viskas, nes tais laikais buvo, sakykime, didžiausias džiaugsmas, kaip ir sumanimas, kad kuo daugiau turi žmonų, ten sugulovė dar kunos, tu esi galingesnis. Taip galvoju. Ir jis viską išbandė gyvenime, viską, kiekvieną skonį. Kiekvieną žmogų galėjo pasiimti, ateina čia, kurie nori, einam su manim, tam užmušti, tam nužudyti. Nu, bet ką galėjo daryti, tokia galybė, neišmatuojama. Galėjo rengtis, ką nori, rūmus, kad jis ką nori. Vis gyvenimo pabaigoje pasakė, viską paragavo. Viską išbandė, ko mums net svajoti netenka, o mes bandome tai pabandyti. Sako, tuštybė, tuštybė ir viskas tuštybė, išskyrus vieną, mylėti Dievą. Karalius, kuris tiek visko turėjo, reiškia, kuris valdė šimtus milijonus, reiškia, žmonių, sielų, o gyvybės valdė. Išbandėsi viską, suprato, kad pasitenkinti neįmanoma. Nėra to, kad mes va taip iš darbo, ten iš rūbo, iš žmonų, iš dar kur nors, taip jau patirtumėm pilnutinę laimę. Neįmanoma nėra ir jis įsako, štad įsivaizduokit, tu tris kartus pakartoja, tuštybė reiškia, tuštybė ir viskas tuštybė, išskyrus vieną mylėti Dievą. Na, kas įdomiausia, nieko daugiau nėra, apart meilės aukščiausiam reiškia, daugiau nieko nėra, viskas tuštė, viskas praeina. Mes nieko negalime išsinešti iš čia, jokių savo darbo rezultatų, absoliučiai. Štad visas mūsų darbas turi vykti ne išorė, kaip mes ten galvojam, va ten reikia dirbti, pastatyti darbą, visas darbas yra viduj. Viduj, kiek mes pakeičiam save. Kiek mes tampam ten geresni, kiek pas mūsų atbunda meilė. A, meilė savo artimai. Meilė kiekvienam žmogui, koks jis bebūtų. O čia sunkiausiai išvystyti. Visa kita dingsta. Jau iš karto dingsta, kai mes paliekam šitą fizinį kūną. Iš karto. Net į kapą ten nieko negali dėti, nes atkels paskui išplėštą kapą, bet kas. Visus senovės didžiūnus, kurios belaidavo slėptavo. Slėptavo, neslėpsi reiškia tais plėšikai. Faraonus slėpė. Visus chanus, Čingis chanai iki pašiai dieną neranda, reiškia, kapą jo. Tas, kas lydėjo į paskutinę kelionę, reiškia, su visais turtais į užkas į žemę, praginė tabūną žirgų daug kartų. Plynas laukas, sutrypė viską. Negali atsekti tos vietos, o visus tos, kurie kąsia, dar nusižudė. Nieko net po šiai dieną. Kitaip, net ir tie didieji, sakykime, žmonijos protuviai, kurie čia valdė valstybės, ir tie neturėjo net pamirties ramybės. Reiškia, nes bet kada galėjo atkasti, žiūrėti, pasimakavo, galėjo, va, važiuoja, sako, mumija, čia žiūri, žvalgo, vadomėsi tos. Tas turtus išgrobsto, jo ten aukso, dar kažką. Ramybės nėra žemėje. Va kaip yra. Tai, sako, ramybė čia viduje. Tai va, kas liečia, reiškia, mūsų tos darbus. Toliau, reiškia, vystosi sekantis etapas. Trečia stadija yra nusivylimas. Kai mes dirbam, atėjo nusivylimas. Irgi intelekto liga. Jeigu mes taip daug metų dirbam ir va negaunam iš savo darbo rezultatų, tokį pastovos pasitenkinimo, jo neįmanoma, ateina nusivylimas. Ir mes tiek dirbam, išdirbam 10, kiti 20 metų, kiti žmonės visą gyvenimą išdirba, sako, nieko gero, va dirbam, nieko neturiu, niekas man džiaugsmo neteikia. Kai ateina nusivylimas, kuris neteikia džiaugsmo, kas pa žmogui įsivysto? Įsivysto depresija. Kartais depresija dabar jau vystosi daug anksčiau, negu ten sulauksi tokio vyresnios amžiaus. Kartais depresija apima žmogų ir, nežinau, 20 metų, 30 metų. Pastoviu 30 metų, čia kaip norma. Reiškia 30 metų, 20 mečių irgi pilna, kurie depresuoja. O apie vyresnius nekalbu. Jie iš vis gyvena nostalgijomis, prisiminimais, dar kažkas kažkada buvo. Kai ateina depresija, ką reiškia depresija? Depresija turi vieną reikšmę. Jeigu žmogus depresuoja, reiškia, jis nebenori gyventi. Jis va, yra nuo žingsnio nuo mirties. Jam dvasios ir jis pats knipžda, reiškia, kad viskas. Nėra džiaugsmo, reikia viskas čia nebegyventi.
Jis girdė kaip ir šauksmą, reiškia, jau šiandien pusinė pasaulio. Dėl ko ateina depresija? Depresija ateina dėl vienintelės sąlygos, kad žmogus nepasirinko ne tą kelią. Ir jeigu mes pradedam depresuoti, reiškia, mes einam ne tų kelių, dėl to tas kelias mums neteikia džiaugsmo. Mes jau ateina mums kaip žinia, kad ne tų kelių eini. Reikia, reiškia, keisti gyvenimo kelią. Kitus tikslus, kitą, visą kitą reiškia pasistatyti, ką aš noriu gyvenimo pasiekti. Reiškia, aš visiškai nuklydau. Ir tas ateina baimė, reiškia, nusivylimas, nes tave jau drebina iš vidaus, kad tu ne ten jau neini, tau nieko gero nebus. Taip ir stabdo. Ir žmogus turi sustoti ir keisti visą gyvenimą absoliučiai. Čia tas pats, kai žmogus susirga vėžiu, sakykime, mane, jis turi visiškai pasikeisti. 360 laipsnių apsisukti, jo niekas turi nepažinti. Niekas, jis turi viską mesti, absoliučiai. Visus senus įpročius, visus senus draugus, viską mesti. Viską čia, kas tu jis prisirišęs, o keisti visą gyvenimą, kitą mąstymą, kitą orą, viską per naują kvepuoti. Jo kūnas taip atrodys, kad toks kaip ir senas, sakysi labas, labas, bet jis ten jau viduj kokybė turi keistis. Kitaip viską žmogų suėda tie parazitai. Taip ir čia, kurina depresija, ir mes nepakeičiam nieko, mūsų nunešė kapus, automatiškai. Ateis nenoras gyventi, reiškia, mes įjungsim mygtuką startą, susinaikinimo savęs. Ir ateis ligos. Viena po kitos pradės lysti ir mūsų jas. Viena kita liga, reiškia, nuneš. Arba net nesulauksiu, kol liga nuneš, aš pats save nunešiu. Šoksiu į upę, ten pjaustusios, šausius, dar kažkur. Tai va, tai priveda mus tas nusivylimas prie tos savižudybės savo, fizinės ir psichinės. Prie visiško to nihilizmo, kad nebėra laimės. Vien dėl to, kad mes ne tą šaltinį pasirinkom. Pasirinkom ten, iš kur ateis pinigai, o jie džiaugsmo absoliutaus negali suteikti. Labai laikina tik tai džiaugsmo. Taip. Ir čia galbūt kaip ir pabaigai, kad suvoktumėm, kaip mes matom tą pasaulį. Važiavo kartą vienas iš minčių traukinį. Traukinį važiuoja. Ir priežasį sėdi kaimėtis. Kaip tu kas tu žinai, sėdima. Pirma, kai traukinį važiuoja, traukinis taip važiuoja, reiškia. Taip va, važiuoja. Važiuoja jie ne tiek jau ilgai, bet, reiškia, ilgas atstumas. Ir traukinys pravažiuoja 7 tunelius. O žinot, kaip į tunelį važiuoja, tamsu, ne? Tamsu, va, įvažiuoja. Reiškia, nematai, kas čia, va, tau ir baugu ir viskas, va, tai. Kai pravažiavo tos 7 tunelius, reiškia, tas kaimytis pulė prie to, reiškia, išminčius rankas taip uždėjo keliu. Sako, klausyk žmogaus, sako, kaip mes čia, sako, galim keliauti, sako, aš turiu asilą, sako. Sako, aš su asilu turbūt greičiau būčiau, sako, dejojas negu dabar, sako. Mes jau 7 paras, sako, važiuojam, diena naktis, sako, kada mes šitai važiuosim, sako. Liktai, sako, traukinys tas greit važiuoja, greičiau negu mano asilas. Bet, sako, 7 naktis jau, 7 dienos, kiek mes čia galim keliauti. Tai va, ką aš noriu pasakyti, kad, matot, žmogus nesuvoja, kad tunelis tai nėra dar naktis. Tik kad, nu, asilas vis tiek negali greičiau už tą keliauti traukinį. Tiesiog jis nepažįsta, nežino tos realybės, kas tas traukinys, kas tie tuneliai, ir atsidūrės pirmą kartą, va, jis taip pasimeta. Jam atrodo, kad čia diena naktis, kad jis 7 paras jau važiuoja. Taip ir mes va čia atsidūrė, pasimetam dažnai. Ir mes nenorim išeiti iš šitos sistemos, mes mum atrodo, kad visi taip gyvena. Girdėjot, kaip žmonės sako, nei ten, sekta dar kažkur. Kai pradėjai, tai palik šitai viskas, nieko tik nekeiskim, geriau bijokim, va, tai būk ir viskas, va, taip, va, kartu, va. Kartu, va, varkim, nesiaiškinkim, neiškokim šviesos, geriau, va, taip sėdėkim, va, geriau, va. Taip, ramiau, va, geriau. Viskas. Bet tas, kaip visi, reiškia, nesikeiskim, būkim, tai reiškia kančia. Yra daug šviesos, daug daugiau. Ir kas kart matot, kad kiek yra nuostabių žmonių, va, žiūrėjau, kaip čia sueina. Kiek kitom dienom, kitur sueina, kiek yra, va, kurie ieško, kurie jau leidžia savę šviesą, kurie mato visai kitai. Dar iš kurį pakelis, pamazyti iš viską, kad yra dar šviesybės. Ir mokytojai, dvasiniai, dar kažkas, kurie dar kitaip, gal kitokią dar šviesą parodyti, atskleisti. Tas pamatai, kad yra daug daugiau meilės, daug daugiau šviesos, daug daugiau laimės. Labai nedaug. Tai aš visiems jau linkiu surasti tą laimę kiekvieną dieną, atverti savo širdies, pamatyti, kad viskas čia yra gerai. Kad viskas priklauso tik nuo mūsų, ne nuo nieko. Kad atmeskim toks, kurie savo, va, neik, būk, va, taip, va, bijokim, sėdėkim, va, neiškiš galvos, gausiai per galvą, dar kažkur, reiškia, neatverk akių,
Slėp tamsoj, viskas. Šviesa. Priklausim nuo toli. Nežinau, nepavargo. Oro, iš tūkstų, jūs nėra įsimanėti. Sinešė, kad ir kodėl. Rytoj idėja 7 valandą skaitau paskaitą, kviečiu. Noriu, kad veikitis, mes dabar skaitom paskaitą, paskui pusinčiai. 8. O kaip? Tokia programa. Sekmanį skaitau 15.30 Vilniuje. Vilniaus šventyklai galite atvažiuoti, ten darau prasadą, maistą. O kitą sekmanį čia skaitau sekmadienį. Dar penktadienį mes susitiksim už savaitės, jeigu sugebėsim atvykti penktadienį. Penktadienį kitą skaitysiu apie, kas yra šventas žmogus, šventas asmenybė. Mes daug ką galvom, kad mes jūs įsivaizduotumėt savybės, ką galima vadinti šventu. Kad nepagalvotumėt, kad ar aš, ar jis, ar ne, jau čia šventi. Yra savybės, tiesiog šventą iš atskleidžiamės nuo šventas žmogus. Mes turėtumėm bent matymą, kas yra ta šventas, apie ką eina kalba. Ir kartais paskelbė, ar krikščionybė, ar kitur šventas, ar kuo šventas, kaip statusas, ar titulas. Tai aš sakant, kai kartą pabandysiu atskleisti, yra labai konkrečiai pas, kas yra šventas. Tiesiog viskas aišku tampa, ir visam gyvenimui mes įsisąmonėsim. Nes šventais turėsite tapti visi. Norite ar nenorite? Kaip privaloma. Tokia sąlyga reiškia. Būti laimingiams ir išėti dvasinį pasaulį, gali tik šventas žmogus. Tai čia sekantį penktadienį. O sekantį sekmadienį aš čia skaitysiu paskaitą. Ir kviečiu ateiti, gaminsiu prasadą. Bet mes dar pasimatysim už savaitės. Ir matyt, skelbimas yra ir plakatas, ir internetas įdėjau. Kovo 1-3 stovykla, vadinasi, joga, sveikata ir grožis. Tai kviečiu atvykti už 40 km į dalių sodybą, į tokią stovyklą. Jau kas buvo, man to nenuvylėm, kas kart norisi kažką tokio geraus, gero, įdomaus. Atvažiuokit, pabūsit kažką, supažinsit, išgirsit, pamatysit, kas kart kažką tai duoda mums, mūsų dvasinį permetų. Tai, ar turite jūsų, nereikia, kad niekas neturite. Tai labai ačiū.